Labą vakarą. O, atrodo viskas veikia. Labas vakaras, gerbėmieji. Labas vakaras, Lukeišinai. Pats pirmas pasisveikino, Satrebla. Dar kartą Lukeišinai, Teramisu. Labą vakarą jums. Kaip diena? Diena buvo labai nuobodi. Nežinau, nieko neveikiau, apart to, kad susigalvojau porą temų, kuriom pašnekėsim ir galbūt jos patiks kažkam. Labas, ekspertai. Sužaidžiau keletą PUBG game'ų, tada... Jo, pašnekėjau Discord'e ir tada tiesiog pradėjau porą temų maždaug žiūrėti, ką šnekėsim. Nes iš tikro tai... by the way, nes iš tikro tai... Jokių ypatingų temų aš neturėjau, prašai, nei vienos temos neturėjau. Bet dabar biškį turiu. Tikiuosi avarijos nebus. Avarijos nebuvo. Sveikinu su Vokietijos pralaimėjimu. Aš jūs irgi labai Vokietija in 2.18 lul. Sveikas, nuo NPC jau turi, toj papasakosiu. Bus kokių temų apie dramas, kad nelabai vyksta tų dramų. Nežinau, nelabai vyksta dramų. Jeigu tu žinai apie kokią dramą, gali pasakyti, bet aš tai net praleidau biškį į sveikatą, draugai. Žinom, kaip trečiadienį, kaip sekmadienį, tai yra, ten eina į bažnyčią ir tai pasako, gert negalima ir panašiai. Tai aš įsteigsiu savo religiją, kuris sakys, kad trečiadienį 7 vakare galima vieną laus išgert. Taip pat privaloma įsijungti vakarinius pasikalbėjimus ir viskas bus gerai. Labas, pokemonai. Labas, good livingai. Kiek mačiau tave atbenčino ir tu gavai pažadai šiandien. O, dėkui, EasyB. Trečias mėno. Jau naujas šitas ženkliukas, bet pala. Aš ne tau jau tą sakiau, kad tu liktais turėjai ženkliuką. Man dabar tai iš vis tavo ženkliuko nerodo. What the fuck is happening? Kaip jau būtų, ačiū už subą. Blitz atakomis vokiečiai turi pult Koreją. Okei. Okay. By the way, ar svarbu, kad lietuvės streamerė tokia populiari, jeigu tame kanale lietuviškai nešnekėti neleidžia? Nu, žiūrint iš kurios pusės pažiūrėsi. Nu, visų pirma, aš tai džiaugiuosi, kad lietuvė prasimušė ir daug pasiekė. O kom tai susiję, kad, nu, pažinai, turi savo taisyklės ir neleidžia ten lietuviškai šnekėti. Aš nežinau, beje, ar neleidžia, ar kaip ten. Aš kiek esu pasisveikinęs, liktais nieko, niekad problemų nėra buvę. Bet jo, o tai ko skirtumas, jeigu nenori ten, žinai, kanalą padaryti tokį anglišką ir viską, tai jos kaip pasirinkimas. O bus kokios apygos karalius? Jo, va čia įdomu. O kokios palauk krikščionybės apygos yra? Turi pakrikštimas čia skaitos kaip apygos? Neleidžiu, kangų kalba galima. No well. Nu, bet tipo, jūs sakot, labai svarbu. Kodėl svarbu? Nu, jinai niekad ir nesakė, kad aš esu lietuvė streamerė, ten, nu, žiūrėkit mane lietuviai. Ten kaip tik realiai ėjo iškart į užsienio rinką. Aš tiesiog džiaugiuosi, kad jai sekas ir, nu, ir tai viską, nu, daro kaip daro valio. Nes aš ar taip nebūčiau ten jo streamenu, nes man nėra ten aktualu ar kažką tokio. Aš apskritai labai mažai streamų žiūriu. Valstybė sutinka su bažnyčia dėl sekmadienio. Nu jo. Baigia mačio, galim pažiūrėti pasikalbėjimus. True. Man atrodo... Pamaldo šventėm dienom lyg tai kaip apygos, ten tos plutos dedimas apyga, ne, aš žinok, visiškai neįsivaizduoju. Krikštas yra sakramentas, apygos gali būti kalėdos, Ai, nu, okay, o tai kas būtų dabar mano trečiadienis, aš įkūriu savo religiją, visus pavadinčiau, religija vadintųsi virginizmas ir visi pasiekėjai būtų virginai, kas ir lyg taip ir yra. Tai trečiadieniais vadrau vakarinius pasikalbėjimus, tai čia kas būtų apygos. Labas vakaras, Audriau. Sakė, iš Narnios yra keista buvo, kai modai užsipuolė Ang Only. Anksčiau nesakydavo, kad iš Lietuvos yra viską ir taigi visur nesvarbu, jei būdavo kažkas gal pasikeitė. Bet jo, kodėl jums, pavyzdžiui, svarbu, tai labai man irgi įdomu, beje. Kas sugalvos, tas ir bus. O, zaibys mūsų skraido kambarį. Ta fuck, net mažytė kažkokia, iš kur jinai čia. Religija tik tada, jei kurėjas mirės iki to sektą. Gerai, tada kursiu savo sektą. Norit būti mūsų sektos nariai.
Musė jau aplink lavoną skraido, blėt parišo. Ne, čia man atrodo ta, kaip ten ta vaisinė muselė, kur kai vaisiai būna namie atsiranda, aš nežinau kaip ten veikia, bet jos kas atsiranda, tai aš turėjau čia vaisių, dabar jau 2 dienas nebeturiu, bet dar atrodo yra. Nu žodžiu, gal nemirsiu, pažadu, kad galbūt nemirsiu. Nuo muselės bent jau, nuo muselės. Tai gal vaisingas mini kapą grinai, Deividai labas. A tai kaip Good Livingai tave jau atbenčino, kiek mačiau šiandieną priėmė kažkas pažaist? Kaip jauties pirmą kartą gyvenime susiradęs draugų ir pažaidę žaidimą? Tuoj aš. Okei. Okay. Kiek čia laiko jau praėjo? Okei, okay, 5 minutės užbaigėm. Net benčinom, išsiprašė blemų vieną mačą. Nu jo, iš gailėčio, kaip ir per tą filmą, žinai, bent vieną mačą išleisti aikštelį, žinai, kad moralę palaikyti. Suprantu, suprantu aš visą šitą. Gerai, draugai. Užgaišėm 5 minutės, tai YouTube'as copyright'as galbūt jau nebe knis man proto, kad muzika ten buvo ant intro copyright'ed. Dar Twitch'as kol kas manęs irgi neužbanino už tai, tai gerai, dabar galim pradėti šio vakaro temas, kurių labai apstu tiesiog. Visą savaitę kaupiau temas ir dabar galvojau, kaip čia sutalpinsiu viską 2 valandas, ne, iš tikrųjų nieko beveik neturiu. Pripratęs, kad sungokį visada spėjai peškomi zoną, evangelijų biškį sudėtingiau, lul. Gerai, tai pirmos naujienos bus tokios trumpesnės. Bus susietos. Ok, pirma, lietuviškas PUBG turnyras, kurį aš komentuoju, vyksta kiekvieną sekmadienį, 7 valandą, tai va, pasibaigia pusę jo tau antro sezono jau, nes sezonas trunka 4 sekmadienius ir jo pusę pasibaigia. Pirmoji vietoj WeSmart komanda, ant labai labai mažai, 56 taškai. WeSmart komanda, kelnėse ne seneliai, ar kaip ten buvo jo, kelnėse dar ne seneliai, praeitą sezoną jie vadino šitaip ir paėmė pirmą vietą labai labai užtikrintai. Dabar jie dar nelaimėjo nei vieno žaidimo. Ką jie padarė, tai žiūris prišaudo daug, beveik 2 gubai daugiau negu antroji vieta esanti komanda, tarkim. Fish Fabrikai jos biški vėjas, ten Cable Knights 3-8 turi, bet šiaip jie prišaudo daug. Ir esmė yra ta, kad jie ima labai stabiliai visą laiką top 10. Dar nebuvo, 10 jų buvo blogiausias finišas. 3, 10, 6, 5, 7, 2, 1 vietos dar nėra. Vienintelė komanda, kuri laimėjo 2 pirmas vietas, tai Gandro komanda. Abu sekmadienius paskutinį žaidimą. Bet praeitą sekmadienį laimėjo 14, 13 vietą ir tada 1. Bet jie dabar bendroje skaitoje 3. Piau komanda vieną kartą laimėjo, Fish Fabrikai vieną kartą, ten kas dar vieną kartą, Touch It komanda laimėjo, Cable Knights irgi niekart nelaimėjo, bet jie vat stabiliai taškus renka, komanda BLA vieną kartą laimėjo. Palauk, kaip čia supras, kodėl jos rodo, kad jie čia laimėjo, čia nelaimėjo. Čia kažkas užsibūginė, tarkim. Nes šičia tai laimėjo gan Team G. Anyway, bendroji įskaitoj labai komandos vienas šalia kitos realiai yra. Labai antras sekmanis buvo ir žiauriai įdomu buvo komentuoti, nes nežinai, kas laimės realiai. Įtemti tokie mačiai ir konkurencija didelė. Tai anyway, tiek norėjau per lietuvišką tą turnyrą, taip trumpai. Čia kai tas vaikas, kur serga autizmu, ir mokyklos komandai rankšlušius padarinėti iš ledo aikštelį ir įkalė, okei, okay, okei. Okay. Nerodik, prašau, turnyro, lul. Too late. Nebus YouTube video reakcijai naujausia Laisvės TV X video. Kas per Laisvės TV X video? Aš nemačiau jo. Manau, kad laimėtų jums, okei. Okay. Parodik sudėti žaidėjų. Ai, jūs į ką galit pats pažiūrėti, bet šiaip jo sudėtis. Nu, aš visų gal neišvar... Kas čia vyksta su saitu? Aš radau kažkokį magišką tašką, kuris užgliūčina. Mato dabar highlightina šitą, ar tikrai jūs nematot nieko. Jo, dabar šitą highlightina, dabar šitą highlightina, bet jeigu kažkur čia pelį užvedi, o, spazmai prasėda. O jo, sudėtis tai yra čia surašytas, aš nežinau, aš visų tai nevardinsiu. O taip veikia ir ant kitų? Ai jo, ant visų taip veikia. Super, man patinka, kai veikia viskas, kaip turi veikti.
Ačiū Dievui, nerodo galo lentelės, dabar specialiai parodysiu, robotniką reiks surasti. Ne, su tokiu pavadinimu, tai ką jūs norite, aukštai būti? Gerai. Tiek apie lietuvišką turnyrą, aš jį atsijungiu. Gerai, tai dabar aš noriu pašnekėti dar trumpai, dabar apie savo kompą, apie savo streamų ateitį ir panašiai ir panašiai. Visų pirma, noriu užduoti visiems klausimą, ne? Aš dabar parodysiu savo kompą sudėti naujo, kurį toj turėsiu, nes buvo šitai. Aš gavau kompą, pasinaudojau jam porą dienų realiai ir išvežiau dabar vėl biškai kilobaitą, pažiūrėti, nes kažkas buvo blogai ir dabar pasakykit man iš vat šitų vat visų detalių. Aš to jas įjungsiu, kad vienu metu. Kuri neveikia. Pala, šitai, va. Kuri neveikia. Tie, kurie sakė, kad korpusas, tie buvo teisūs. Ne, iš tikro tai jo, dabar paaiškinsiu, kas buvo. Įsijungiu PUBG, žaidžiu PUBG, pirmą žaidimą sužaidžiu, viskas gerai, vos ne ten. Tada pradėjom žaisti PUBG ir pradėjo restartuotis kompas. Nu ir maždaug, okei, mes benchmark testus padarėm, benchmark testui viskas gerai, tai kaip ir nelabai gali būti su hardware'u. Su softu kas, aišku, PUBG yra žiauriai bugovas game'as. Tai galvojom, tiesiog kažkas, nu, ten su softu tiesiog, su PUBG, gal kažkas pjaunasi su kokiais driveriais, aišku, viską ten apdeitinom, viską, vis tiek nieko. Mikas Lievas, grinai. Tai tada, palaukame, jis klausi. Man ne, nesvarbu. Tai tada, pradėjom daryti visus stres testus, tipo. Ir procą padariau, viską, su apkrovu viskas gerai atsilaikė. Tada padariau video kortos, kyla temperatūra iki ten šiam 7 ar šiam 8 ir restartinas kompas maždaug. Ir labai staigitas, buvo net minutės net laiko realiai. Nu, iškart problema aiškiai, bet kažkur bent jau sužinojom, kad su hardware'u kažkokia problema. Anyway. Tada aš iš seno kompų įsidėjau GTX 6M vietoj šito. Stres testą padarau, atlaiko. Puikiai atlaiko, temperatūra užkyla kiek reikia, žodžiu, viskas be problemų. Ok, tai jau kaip ir, nu, lieka du variantai. Arba, tipo, maitinimo blokas, arba video kortą. Gerai. Kadangi neturėjau daugiau kaip daugiau testuoti, jau ir, nu, čia sekmadienį buvo, tai kaip ir nedirbo niekas vis tiek. Tai pirmadienį nuvežam kompą į kilobaitą, tipo, ir maždaug pasakiau, ką testavom, ką darėm ten su draugu buvom. Ir jie tokie, žinai, visi žiūri į firmą videokortos, Gainvardo firma, čia ta biudžetinė korta, tipo, žinai, nu, tipo, budget manufacturer ir panašiai ir panašiai. Tai greičiausiai jie bus parėję, ten jau galvoja, ką čia padaryti, kad vietoj patestuoti viską, nes aš sakiau, kad ten, tipo, nu, draugas pasakė, kad jisai streamina, jam čia reikia staigiai, nes ten pažįstamas jų buvo, tipo. Tai išeina iš kambariuko už kokio 15 minučių, sako, blet, ne videokorta. Nes ten visas dalis gyrė, žinai, ten ir motininė ten gera, ten ir procesas, procesas sakė geras, maitblokis geros firmas, viską ten tipo aukso klasės ar whatever that means. Ir ar aukso klasės ar kažkaip ten vadinas, I don't fucking know. Tai išeina tokia iš kambariuko, ne videokorta. Paskui įdėjo kitą videokortą, tipo vis tiek tas pats, tai ten paskui galvojo gal motininė kažkas, nes tipo ar kuleriai nedirbo, ar kažkas nedirbo, žodžiu, paskui sutestavo, protestavo, tai vis dėlto sako maitinimo blokas, tai jį užsakė naują, tą patį tipo naują tiesiog, nes realiai, nu, pasitaiko, I guess, brokas tiesiog, nes pati firma ir viskas ten su jo gerai yra. Tai vat, tai tada, kodėl Chief Tech, nekokį Corsair'o kom blogą šiftę, kaip tik visi jį giria ir sako geras, bet tai nepradėk, lenciukai, ta prasme, į biudžetą sutilpom, visur galima viską geriau nusipirkti, reikėjo tilpti į biudžetą kažkokį, tai ir sutilpom jį ir viskas, o ten
prie visko primetus nuo 20 iki 5 eurų tu gali kažką geriau nusipirkti, tai čia tiesiog taip technologija veikia. Tai va, tai dabar yra tokia situacija, nes aš kaip tik va čia kelias dienas ir nestreaminau ir nusprendžiau tiesiog dabar su senu kompu net rytinių tų streamų nedariau, nusprendžiau dabar va, vakarinius pasikalbėjimus padaryti. Ir kas ateityje laukia, tai kai aš galų galiai įsigysiu kompą, vėl bus rytiniai, nuo 10 streamai bus, niekur aš jų nepleisiu, bet dar kokią, nu nežinau, ateinančią savaitę, kai aš kompą gausiu, tai aš dar ir vakarai streaminsiu, tai bus daugiau to kontento, tai aš jaučiu gausis, kad į dieną po 8 valandas prastreaminsiu, nes ryte 4 ir jaučiu vakare 4, gal aš net neišjungsiu streamą. Dešimt mėnesių, tu priminti, kad man jau 50 eurų išleido ir kiek 10 kart 5, kart 6 realiai. Kiek ten kainuoja, 5,99 ar 4,99. Eina savo kariai, labai ačiū, 10 mėnesių. Ir tai man tik primena, kad man jau už poros mėnesių realiai reikės šitą badge'ą turėti vienų metų, jeigu atsiras toks va, žmogus kaip kareiras, kuris ta visus metus tos ir streamins. 5,40, jo grinai 5,4 eurai. Eina savo. Jo, tas subo alertas yra geras. Gali būti vakarinis kvadų narys, rytais dirbu lul. Tai jo, bus matyti su vakarais, kaip ir kas čia bus vakarais, tai mes kaip ir, man atrodo, turim jau, nes čia rytais būna, kad mes belenkaimam, bet vakarais greičiausiai bus ir piliukas ir visi kiti. Brangus tubliam. Nu, 5 eurų sumokėti už gerą kekšę, viskas nėra taip blogai. Tai gerai, apie mano streamus. Tai jo, aš pastreaminsiu daugiau, biškai atsipirksiu aš už tą kontentą, kurį dabar tarkim praleidžiu, bet dabar tiesiog nusprendžiu ir palsėti viską, biškai pasitvarkyti ir šiaip gyvenime gal biškai dalykų vyko. Anyway. Jo, ir ką dabar noriu pasakyti, dar su šito kompu kaip bebūtų, ir perėsim į kitą temą trumpą. Nuo 29 dienos, 29, 30 ir 1 dienom bus turnyras. PGI Qualifier, tai yra LANo turnyras, kas nežino, tame dalyvaus dvi komandos su lietuviais. Tai Crimsonai, kurie dabar vadinasi Team Blank, nes Crimsonai, jie išsiskyrė su Crimsonais, tai NBS, SPBAS, du lietuviai, Jambave ir Ryan Lockwoodas. Ir tada kur dar kita, kur ta Kingunai, su Gaxi. Jie dabar vadinasi Welcome to South Georgia, jeigu neklystu, nes Kingunai irgi jos ten išsiskyrė su ta organizacija. Tai kaip bebūtų, mačiai prasidės apie 6 vakarę, jeigu neklystu. Visas 3 dienas bus po 5 mačius. Tai sekmadienį, nežinau kaip gausis, nes aš komentuosiu lietuvišką turnyrą, bet penktadienį ir šeštadienį aš streaminsiu ir ne patį turnyrą, bet realiai aš planuoju pasikviešę keletą draugų ar pažįstamų ar panašiai, įjungti kamerą, ant ekrano įjungti rezultatus, tiesiog kaip kažkada GLL žiūrėjom. Tai tiesiog stebėsi mačius, galėsit įsijungti linką ir vietoj komentatorių mumis įsijungti tiesiog, nes mes tiesiog seksim, palaikysim lietuvius, pagersim, pavalgysim ir šitaip tokie bus streaminimo vakarai. Bent jau 29 ir 30 dieną, vat pirmą dieną aš nežinau, nes bus sekmadienis ir vat ten klausimas. Greičiausiai tiesiog aš komentuosiu lietuvišką turnyrą ir tikiuosi, kad jau bus viskas nulemta, bet nes biškai būtų gaila, jeigu bus intrigai iki pačio galo ir ten, nes praeina tik 3 komandos. Prizai yra geri, bet tik 3 komandos praeina į tą 2 milijonų turnyrą, tai čia į top 3 patekti yra labai sunku, apspėjau klaviatūrą savo zaibys, į top 3 patekti yra labai sunku, tai tiesiog, gali Rusijos komandą parodyti, kur žaidžia, kur treneris buvo, aš net nepamenu, kaip jin vadinosi jau, jos jau senai turbūt nebėra, I have no clue, o nes jis net ne, kaip jin vadinos, Nežinau, senai buvo ir aš jau vapšiai net nepamenu. PGI laikai kertasi su mano Fab Session, nu ką padarysi? Koks naujas kompas ir ką su senu darysi, kas prileidot naujo kompą, tai tiesiog šauktukas PC ir čia galit pažiūrėti, o ką su senu dar nežinau. Nes realiai senas mano kompas, tai yra dabar, kurį aš naudoju, tai yra ne mano, tai yra mano buvęs tėčio kompas, bet mes jį susesę per pusę kaip ir turim. Tai aš dabar kaip ir taip skolinos, tarkim, tai aš nežinau, kai aš jo nebenaudosiu, tai ką reikės daryti, su ja susitarsim, I guess. Pašnekėjau tiesiog monologą, dabar jo apie savo kompą pašnekėjau, apie savo ateities planus su streamais pašnekėjau ir jo, tos trumpai paminėjau, gerai, man parduot grinai, ne, jeigu parduot reikės, tai šiur, bet aš nežinau, ar mes jį pardavinėsim, ar kas čia su jo bus,
Neskubėk, nes laiko dahai. Jo, aš sakau, aš kai tiek daug temų turiu. Ai, beje, 16 metų, 12 mėnesio, tik kiek čia praėjo, metai, pusantrų metų. Čia tas mano albumas, aš galiu jį atjungti, kad jau tiek dahai laiko turim. Buvo streamai pas mus vakariniai, nuo 12.00, nuo vidurnakčio būdavo streamai, kur mes tiesiog kalbėdavom įvairiom temom. Nu, vieną temą, tarkim, vakarinę temą būdavo. Ir tokie teminiai vakarai buvo. Tai čia buvo komanda vat, padaryta šautukas kelionės, grinai tema, kur mes šnekėjom apie kelionės. Ir visi man pasako ir siuntė nuotraukas ten, kur buvę ir ką darė. Tai aš galiu trumpai pravers. Čia buvo mano komanda, į kurį aš varėjau pirmą tokį nacionalinį lolo turnyrą. Tai komanda Against All Authority. Tai ši čia Freddy 122, UK žaidėjas. MT2K... Antodžinas ir Oničianas. Oničianas tuo metu pakeitė vieną iš žaidėjų, nes kuris negalėjo dalyvauti. Tai čia trys prancūzai buvo ir žinoma, aš fotką dariau. Taip, mes čia su Fredžiu dviese, kas čia dar? Kas žino, kas čia pavyzdžiui yra? Kas žino, kas ši čia? Nu, aš tiesiog neslėpsiu, čia yra Stefano. Stefano buvo vienas mano mėgstamiausių ir vienas geriausių žaidėjų StarCraft'o antro. Neplanuoju su Jumeliu tas gaut kur nors? Ne, mes su Jumeliu išsiskyrėm. Prieš savaitę gal? Mažiau gal? Ketvirtadienį, penktadienį, nepamenu tiksliai. Ramų kainas, aha. Nors bet tik nelabai pasau ir CPU cooleris asmeniškai. O ko, man kaip tik sakė, kad PCU yra ir geros firmos, ir šiaip geras PCU. Aš nelabai gaudaus, tai whatever. Nerds grinai. Aš ieškau Destination to go rupiučiui. Visą laiką gali ateiti į mano streamą, lul. Čia Fredis mini barą raidina. Ši čia... Čia buvo... Tai čia buvo jo, čia buvo pirmam tam Paris Games Week, tam tokiam kaip Expo, ir ten buvo turnyras, ir tada jau ši čia Varšuvos fotkas buvo, kai mes varėm į atranką LSS. Apgyvenimom iš čia 5 žvaigždučių viešbutį ir... Fredis pro minibarą prasinešė, čia aišku vaizdas pro langą, aš įvertinau kambarį, kad buvo not bad. Čia aš esu su Shox, kuri, kaip ten, FE Shox Deporterė, kuri veda LSS'us jau daug metų, nuo pat atsidarimo, I guess. Kas čia buvo? Ai, čia, kai vykdavo LSS'as, būdavo, kad kartais išvyka būdavo, nu visą laiką būdavo Vokietijoje studijoje tie mačiai, bet kartais būdavo vat, išvyka, tai va čia viena iš tų išvykų buvo į Prancūziją Lille, čia buvo belen kiek daug žmonių, tai buvo pas didžiausias turnyras, kokie mes dalyvavęs, nu publikos atžvilgių, kai jie ploja ar kojom trypė, tau literaliai žemė dreba po kojom, jie ten ir bangą darė, viską yra, visokių video YouTube'ai pilna. Čia paskui, kai aš jau grįžau, mes ir su lietuviais, ir ten random žaidėjas varėm po Rusijos turnyrus, čia buvo Techlabose, Minske vienas, panoraminis šotas visai nieko buvo, čia irgi gan daug žmonių buvo, aš net nesitikėjau, kad ten tiek susirinks. Paskui 16 metais varėjau į LSS Europos finalus Krokuvoj, tai tiesiog random fotkas, čia jų tas stadionas, kuriam vyko Tauron Arena. Varšuva, vaizdas iš aikštės viešbutį, dešninis, kuriame... Ai, jo. Šitam viešbutį mes gyvenom, kur prieš tai rodžiau, kur atranką žaidim. Tai dabar aš tiesiog iš lauko nufotkinau tą patį, tik vasaros laiko, čia pavasario rudens buvo. Čia Vita draugė, su kuria varėm. Ši čia mes darėm fotkę su visais ir ši čia... Ble, aš išjungiau, kai tai padarau. Šioks su Defišė mane atpažino, tai mes čia ir United'om biškai ir pasisveikinom. Tada čia mano 2010 metų kelionė į Kretą, vat mato koks jaunas daunas. O tai yra gražuolis. Čia Santorini, jeigu neklystu, jo. Jo, Santorini, tai tokia yra salikai, ten su keltų porą valandų praplaukė ir pastaikai. Čia mano pati pirmoji draugė gyvenime, kur turėjau, su kuria buvau 9 metus. Su jie nežinau, kada jau įsiskyrėm prieš kuris 5-6 metus, nežinau. Ta pati Kreta, ne, čia Bulgarijoje 11 metais. Čia Bulgarijoje tam kurortiniam mini Eifelis buvo.
Prikolas, tam, iš tikrųjų tai prikolas. Į patį šitą niembariuką, bet kaip pastatytas, tai tipo prikolas. Random fotkės, random fotkės. Šitas atrodė fucking huge. Pirmą kartą aš gyvai mačiau tokį didelį, tą, kaip čia pavadinti, kruizinį laivą, I guess, aš nežinau, bet jis buvo tiesiog huge gyvai pamatyti, fotkė netaip neperstoda, gal tada man atrodė jis huge, bet šiaip jis yra fucking huge. Ok, kreta, kreta, viskas. Okay. Nežinau, kam aš tą rodžiau, bet reikia užgaišti kažkaip laiką, nes daugiau nėra apie ką kalbėti. Ne, aš turiu porą temų, bet vis tiek laiko užgaišto niekada nebus per daug. Ok, paskaitau čatą. O aš ieškau Destination to Go rugpjūčio, tai šiaip tai ką žinau, tai priklauso nuo tavo biudžetogi. Žiūrėjau vakar Navi 2010 days, kaip turėjo bankbedose miegoti lul. Kiek pats turėjau patirties, tai Chief Tech nepasižymė kokybę, dėl CPU kūlerio 87 vietoj termopastos Intelis deda majonezą, tai su tokiu TDP tas kūleris sunkiai kovos su temp. Jo, aš tą girdėjau, kad jų ta thermal pasta yra gaidys, bet aš manau, jeigu su tom problemom susidursiu, kai jisai keis ar ką, tada ir kaip nors išsispręsiu. Plus thermal pasta galima pasikeisti, nesudėtingai gan. LCS foto jaučiu ten, kur nors tu esi, tik reik surasti. Ai, aš esu, bet aš čia dėjau tas fotkas, kur pats realiai fotkinau, tai jos aš nesu. O dabar už bet kokį randomą 200, kai išpirka laikai keičias, tas true. Banks stoką pulaikys, tokiu atveju turėtų sėti kuleris. Karalius S, grinai, S, gumatas 90 metų, okei. Okay. Jaučiu, kai nebežaidė pro lygą ir išsiskyrė. Jo, grinai. Koks miestas Bulgarijoje? Blet, mes rinkomės tarp dviejų, tarp Varna ir kažko, palauk. Man atrodo Varna. O koks ten dar yra? Ten šalia, man atrodo, dar yra kažkoks. Man atrodo, Varna. Jojo, Varna mes buvom. Tam. Chicks dig ilo. Grinai, labas, kibirinė. Pleta, musė užpisa. Nu, galėtų dingti. Iš mano chatos, Jesus, arba numirk tiesiog. Blet, norėjau pasakyti, kad pagavau, bet nepagavau, man atrodo. Kokie specs šito kompo? Aš žinok, dabar mintinai net nežinau, komanda buvo šito seno kompo, bet dabar aš pakeičiau. Žinau, kad i5 procesas GTX 66. Visko kitko nežinau, net nežinau, kuris i5 procesas. Ok. Užgaišiau apie tas keliones laiko, bet dabar aš noriu pašnekėti apie bent jau ne mano mėgstamiausią, tarkim, temą, bet buvo viena tokia tema, kurią mes jau esam šnekėję, bet pašnekėsim dar kartelį, tai konspiracijos teorijos. Taip, aš prisimenu, kai mes pirmą kartą kalbėjom konspiracijos teorijom, oi, visi ten reiškėsi, kokią valandą nuo to prašinėjo. Tai gerai, dabar pirmas klausimas tiesiog. Aišku, esat girdėję, visi yra girdėję tenais konspiracijos su teorijų, bet iškart noriu paklausti, ar jūs tikit nors vieną? Ar bent vieną yra, kur virš 50 procentų jūs tikit? Going back to the night streams, grinai. Tai būna, kai nesugalvoju visiškai jokių temų ir reikia kažką sugalvoti ir šiandien dar taip gavus, kad pašnekėjau apie tai, tai galvoju, okei, okay, dar būtų visai įdomu, tai pašnekėsim biškai. 9.11 was an inside job, lol. Gal sąmokslo teorijos? Nu jo. Tikiu, kad nusileidimas Marse fake. Tai kokia šiandienos tema? Šiandien yra daug temų, pašnekėjom jau keliom, bet dabar turiu vieną temą dar apie konspiracijos teorijos, tai sąmokslo teorijos. Ir tada dar dvi turėsiu. Rolandas, labas. Kenedžio nužudymas. Atrodai senas. Senas ir esu. Illuminati kažkiek tikiu. Kad kai kurios egzistuoja tai 100% ir tas emotas puikiai tinka. Jei žemė būtų atvali, padėjus kamuolį ant jos įsiriedėtų. Žemė neapvali, okei, okay, žemė plokščia. Earth is flat. Kairi said so, okei. Okay. Artūro Skardžiaus apkaltos nekėlimas dėl vėjo malūnų. Lola pačiai buvo Fortnite job, oh my god. Gerai. Gerai, aš turiu čia keletą, aš nežinau, ar jūs net apie jas esat girdėję. Mes pažiūrėsim apie jas keletą. Gerai.
Ar jūs ką nors girdėjote apie šitą va, samoslo teoriją, tai apie reptilių elitą, tai kad realiai visus žmonės kontroliuoja, kaip čia, reptilijos, in general tiesiog reptilijos. Aš šitą esu girdėjęs ne kartą iš tikro. Kas norit gali skaityti tekstą, bet point yra, kad tipo driežai jo, reptilijos driežai, kurie vos ne maskuojas ir užsimeta veidus ir kūnus tipo žmonių. Ir ten buvo žmonių, kurie teigia, kad Royal Family, britiškas visas Royal Family, tai yra ten maždaug driežai visi užsimaskavę ir panašiai. 100% teisybė. Aš manau, mes patvirtinsim labai daug sąmokslo teorijų šį vakarą. Krokodilai, kaip nori, kaip išvelgsi. Šitą tai tokia nesąmonė, kad XD. Va tas ir yra. Man atrodo, gera sąmokslo teorija yra tada, kai tu jie actually gali patikėti. Nu, kažkokie yra loginiai argumentai, kažkas, ko gali patikėti. Dabar tu realiai labai linkęs būsi patikėti, kad reptilijos ten žmogaus, nu, kaukės užsėda. Kažin. Gerai, antra. Vienas buvo čia, tais, kada čia buvo, pala? 81 metais, kai tipo pasklido ta pirmoji HIV ir AIDS epidemija, tai kad tai yra CIA, Central Intelligence Agency, jo, tos centrinės, kaip ten, centrinės intelekto, kaip išsivertė CIA? Žinau žodžius, bet lietuviškai čia išsiverstų. Centrinė išvalgos organizacija, kažkas tokio, I guess. Žodžiu, jie maždaug paskelbė žmonės, nu, pradėjo tikėti, kad AIDS ir HIV buvo sukurti, vos ne laboratorijai, tam, kad sunaikinti homoseksualus ir juodosius žmonės. Nes realiai juodaodžius, karas prieš juodaodžius ir homoseksualus, tipo. Centrinė žvalgyba, ai, jo, centrinės žvalgybos tarnyba, jo. Čia kaip ebola, jo. Kokius žmonės. Pasiskaity, kad Dietlovo perėje biškį krypi šit. Nu, aš dabar nepasiskaitysiu apie tai, aš galiu tik tais nusikopijuot. Ir va, įsirašyt vėliau. Va, jo, aš dabar apie tai nepasiskaitysiu. Čia jau arčiau realybės. Realiai, va, bet jo. Va, šit čia yra dalykas, kurio techniškai tu galėtum patikėt. Nu, jeigu ten gautum ar ten kažkokių ten domenų ar kažką, kad, nu, toks dalykas labai daug sunkiau paneigti, negu, pavyzdžiui, ten, kad reptilijos žmonės yra ir panašiai. Kad živ sena lyga. Nu, pirmas outbreakas buvo, tipo, šituo laiku, tai ten prieš tai testai galėjo būti. Bet jo, čia jau biškai arčiau realybės. Skamba kaip žaidimas Plaguing. Nu, tik ten naikino ne homoseksualus ir jodukus, o visus žmonės. Jo, Plaguing, čia tas, kur tipo reikia pasaulį tau realiai sunaikinti, visus užkrėstant. Aš, man atrodo, apie tažnymą galvoju. Tai, okei. Okay. Kita konspiracijos teorija, outbreakas, tai prasidėjo greičiausiai dėl didelio žmonių tarpusavio maišymosi, tiesiog... Jo, ir apdėtinis saulyga, jo, internais evolvina ir panašiai. Gerai, toliau konspiracijos teorijos, holocaust revisionism, aš nežinau, ką reiškia žodis revisionism, bet nežinau, nesvarbu. Kontekstas yra tas, kad žmonės neigia, kad holokaustas buvo, tada gerai teigia, kad tarsi buvo, bet kiek jisai užmušė žydų, iš tikro labai perdėtas skaičius, ką ten dar sakė? Sakė, kad tie dujų, tie chamberiai, kambariai net negalėtų žmonių užmušti ir ten tos fotkas, kur būdavo... tų kudų žmonių ten stovyklose, tų lavonų ir panašiai, tai būdavo ten kažkokios lygos pasiekmes, nes tuo metu ta lyga ten siauti ir panašiai, tai yra žmonių, kurie ir tą neigia. Ir sako, kad tipo visą tą informaciją vadovėlios ir tai buvo parašyta realiai, nu, kad istoriją paneigti kaip propagandos įrankis, tarkim. Patys deginos pasaulį ir užmygo, ten buvo reklama Coca-Cola'ai. Galbūt galėjo jį kažkaip spreadinti, bet sukurti, na... O kodėl sukurti negalėjo? Galbūt laboratorijoje visko galima sukurti. Dabar taigi mokos apvaisinti peles iš odos tiesiog. Nebereikia nei ten spermatozoidų, nei kiaušinėlių vos, nei iš... Nu, kiaušinėlių reikia, bet iš odos sukūrė ten viską kažkaip. Žydai tiesiog emo tais laikais buvo grinai. Man tai pamenu visai fesnik buvo Japonų kems JAV per karą. Visai neminėjo vadovėliuose. Apsitai labai daug ko iš ten neminėjo vadovėliuose prie pležo ramus, o tai tada kam tu žydus rinkti?
tipo juos uždarė į kalėjimus ir tiek tos stovyklas, bet nežudė jų ten milijonais, kaip kad vadovėlį istorikai sako. Jie tą tipo teigia, tie sąmokslo teorijos, tie fanatikai. Buvo net vėžį padarė, kiek gali volvint, bet tą tyrimą sunaikino. Prisirti prie panos ir nešė, es gali panaskabinti. O, wow. O tai tada kaip reiktų daryti, su pirštinėm liesti paną tik tais? Kad nedaug dėvė, ne, ten aišku, daug sudėtingesnė technologija, bet tipo, ir tai dar, ant pelių tenais, tik 13, atrodo, procentų pavyko ir ten, nu žodžiu, su kumšnėm pirštinėm, tai aš tik dabar taip ir liečiu, su kumšnė pirštinė užsėdė, žinai, kitaip skauda tau ranką paskui. Neliesti. Nu, skamba kaip mano žiūrovai dabar jau. Per mašymas maišelį. Gerai. Tai buvo tokia, tada kita. Šitą tai jau, okei. Okay. Moon landing was fake. Kiek esu girdėjęs su visom tom katastrofom, yra žmonės, kurie jas paneigė, pavyzdžiui, yra istorikų, kurie neigė, pavyzdžiui, inkviziciją arba sovietų žiaurumą, tačiau kuo tiki. Gerai, tai ta teorija, kuri realiai, iš visų tų sąmokslo teorijų, čia buvo viena iš tų, kur aš buvau taip 50-50, nu gal, tipo, nu, kad gal net labiau buvau tom, kad, kur tikėjau, kad menulį mes nebuvom. Labai daug dalykų kažkaip nesutampama, nežinau. Esu žiūrėjęs daug ir dokumentikų ir visokių ten ir tų sąmokslo teorijų dokumentikų ir legit dokumentikų ir man viskai kurie dalykai nesutapdavo, bet aišku. Tiesiog daugiau įrodymų yra dabar, kad vis dėlto buvo menulį, negu kad ne. Yra labiausiai, kas prieš menulį nusileidimą, tai kad fotkes gali gauti tik iš NASA'os ir nieks negalėjo patvirtinti outside of NASA, bet aišku, galėjo patvirtinti tos šimtus ir šimtus akmenų. Tos nepriklausomos tarnybos galėjo patikrinti, kad jos, nu, ir patvirtinti, kad jos yra iš menulio, tai yra, iš menulio. O dar kitas argumentas, kodėl mes daugiau ten nevarėm? Kada mes čia buvom prieš 50 metų, 60 metų, net neįsivaizduoju. Tai, tipo, va tas antras buvo klausimas, kodėl dar kartą nevarėm ir va tokių būna. Bet realiai pačių įrodymų, kad mes ten buvom vis dėlto, yra daugiau negu kad mes nebuvom tokių teiginių. Tai aš dabar linkęs tikėti, kad mes buvom, bet aš esu klaus. Jeigu man vieną dieną pasakytų, mes nebuvom, aš visiškai nenustepčiau. Kaip jūs galvojate? Tai mes vis tiek čia... Tai, kad vis tiek mes čia visi viržinai ir friendzoned, tai ir taip tik per maišelį gaunam. Nu, plėt, žiūrėkit į šitą alfą, jis per maišelį gauna paną paliesti, what the fuck? Kažkoks čia atėjo vapšė ne prie hebros. Jis dar sako jam blogai. Net iš Marso fotkas jugi buvo padirbtas iš vieno loponėlio sulijuota į bendrą fotkę. Wow, pokemonai. Jo, gameri iš kilbaito. Reflektoriai palikti menulėje, univerės su lazeriu gali spinti. Reflektorių galim nusiųsti ir be žmonių. Tiesiog su palidovu galima nusiųsti reflektorių. Ne, aš čia limonadą geriu, aš čia limonadą geriu. Ką tu, trečiadienį alų gert? Ne, aš limonadą geriu. Čia kaip parduotuvė ištiesi ranką, gražą ir padeda indelį. Oh, wow. Kas yra įdomiausia, tos foto, kur yra internete, tu net nežinai, kurios fake iš tikro, nes ten tiek primalta. NASA fake'ino. Per Transformers rodė, kad buvo ir nekartą menulį. HIV žymiai anksčiau buvo nustatytas Afrikoje, nei kad pirmas keis Amerikoje ir 19 amžiaus pradžioj netikiu, kad kažkas sugebėtų tai padaryti. Nu, kodėl tu čia duomenys ir įrodymus mums kažkokius dabar rašai? Reikėjo ką parašyti? Jo. Siejai sukūrė živ ir padarė dabar į vakcinas daro žmonės gejais. Va ką reikėjo sakyti, o ne savo faktus ir duomenis. Ar durnstu? NASA iš tikrųjų yra Illuminati ir viskas yra faek. Okay. Buvo teorija, kad menulėje nusileidus sustiko su ateivis ir jie mums liepė ten nebesileisti ir to tipo nebesileidžia. Jo, buvo ir tokia teorija tam toj tamsioje menulio pusėje, tipo, kad kažką tenais... Aš šitą perimsiu, kad kažką mes ten pamatėm, ko nereikėjo matyti ir tiesiog dabar prisibijo varyti jau. Nevaro, nes tragiškai brangu ir pavojinga. Arba dėl to, kad jie feikino ir nėra technologijos ir negali nuvaryti. Nevaro, nes nėra prasmės, niekas nenori investuoti kelionę į menulį, kai iš to jokios naudingos informacijos negauna.
Nu, bet žiūrėk, į Marsą tai dabar investuojam, be nenkokius pinigus. O kokia nauda iš ten realiai? Buvo dar teorija. Plepala, kažkokia dar su mėnuliu buvo teorija gera. Ai, ten prieš tai, kad nusileidom, tipo, su ta technologija ten, su kuria nusileido ir būtent tais metais, kai pirmą kartą varė, buvo tie solar flares labai dideli tais metais, tipo, ir kad visiškai radiacija būtų iškepę visus, ten irgi vienas teiginys toks buvo. Va šitą sunku patikrinti. Tipo, pagal logus kažkur ten galima gal rasti, bet I'm not sure, aš tai labai senai, labai labai senai girdėjau. O apie Gagarino kelionę nėra konspiracijos teorijų, aš nežinau. Į Marsą daug kas investuotų, bet technologijos trūksta saugiai tą padaryti. Nu tai kaip tik į Marsą labai daug kas ir investuoja, dabar žiauriai daug. Belenkiek su SpaceX'u, vat investitorių ten, nu jie į Elon Musk, aišku, labiau gal investuoja, neaišku. Reportinu, žinau, kalų gerti nėra draudžiama ant Twitch. Bet aš geriu vis tiek limonadą. Tai lenciūgai investuojam tam, kad technologija išras grinai. Kas Sand Andreas GTA lošia, žino, net kur filmuota buvo. Labai brangus tas akmenų rinkimas mėnulį. Nu, jei ką aš galiu jam akmenų pririnkti, jeigu jam reikėjo akmenų. Potencialiai gyvenama planeta. Nauda ta, jog ten gali būti galimybės apgyvendinti žmoniją. Nu, that's the point, aišku, SpaceX, o toks pointas ir yra. Kaip tik kokia Marse nebuvo jis toli ir labai panašus į Žemę, jį iš ties galima apgyvendinti, nes jis turi atmosferą. Nu, matai, tą argumentą galim naudoti ir į mėnulį skristi, mes galim be galo dar daug išmokti apie tą mėnulį, galų galę mėnulį į bazę galima įkurti, su kuria iš viso turėtum labai daug tada ir karinių, I guess, ir gal ir ekonominių, ir išvalginių galų galę pliusų. Tai čia, aišku, tie, kurie investuoja, žiūri maždaug labiau short term tas investicijas, kur kalbėjot, kad tipo, į mėnulį nevaro dėl to, kad tipo, per brangų ir nėra kaip atsipirktų. Realiai, man atrodo, būtų. Bet vat į Marsą investuoja. Tai kodėl čia į mėnulį neinvestuoja? Ateiviai sako, negalit. O tai į Marsą nuvarysi marsiečiai, sakys, kad negalit pas mūsų varyti. Čia iš tikrųjų saulės, toj mūsų saulės sistemoje gyvybės belinkiek, tik visi mūsų nenori. Pamatė, kad mes trumpai išrinkom. Sako, eikit jūs velniop verygą, ten viską draudžia, neikit pas mumis, pas mes ir taip gerai gyvenam atsipisat. Mamantovas patirties Marso kanjonuose turi peras. Ok. Taip pasakė, fake tas nusileidimas, bet rodė live, kaip iškandai mėnulį žmonės, tai paaiškink, jeigu fake, kur jie nusklydo ir kur nusileido. Taigi viską sufeikint, nu gali, taigi jie kaip ten teigia, kad viską sufeikino kino studijose su efektais ir viską. Į green screen'ą nuskrydo, grinai. Susiradau paną Marsą. Oh, damn. Tai kodėl per tiek metų nepakartojo skrydžio į mėnulį, jeigu technologijos tiek patobulėjo, kad visokias Teslas į kosmosą išskrydina. Bet Marsą bulvių iš žmogaus šit neužaugins kaip filme. Nu, techniškai ne iš šit užaugino, šit naudojo kaip tą blėt. Oh my god, kaip vadinas tas. Užstrygo žodis. Dieve mano, aš pažadu, kad aš nesu visiškas debilas, bet tas žodis užkrito. Trašas, taip, trašas, Jesus fucking Christ. Aš pažadu, kad aš dažniausiai nesu ant tiek debilas, bet nu, būna visiems. Kaltinu limonadą tiesiog. Man atrodo, dar tame yra tiesos, kad rusai su amerikiečiais bandė savo pasiekimus nugalėti ir vieni kitus sugalvoja, va, jo, aišku, vyko ir Space Race. Ir netgi Amerikoje buvo moto skanduojamas. If you can't make it, fake it. Tipo, jeigu negali pasiekti, tiesiog su faking. Labai daug tokių, vat, yra dalykų, bet tai nėra įrodymai. Tai yra tokie anekdotinės istorijos, kurios, tipo, duoda maždaug lašą tikėjimo tai sąmokslo teorijai, bet tai nėra techniškai įrodymai patys, kad nebuvom. Labiausiai, fake it mėnulyje jie rodo, kaip vėliava plevesuoja. Viskam yra paaiškinimas, jie viskam vat, turi paaiškinimą, bet tas ir yra. Tu gali tikėti arba netikėti paaiškinimu. Nes, tipo, va, sako, kad, tipo, ten buvo ir tų šniriukų specialiai padarytų, kurios judino, buvo ir kad, tipo, kad kai jisai pats smeigė tą ten pajudėjo. Tipo, va tas ir yra, kai tiek daug tų tokių visokių teiginių yra, tu kad ir paaiškinsi juos, tau jų mintyse gims toks, nu, kirkždėjimas, kad blečia kažkas nesueina.
Tai va ir nežinau, kaip, tipo, bet tas vienas geresnių tokių yra. Šita sąmokslo teorija jau biškai geresnė. Vien tik apie sąmokslo teorijas kalbėsim, ne, dar dvi temas turiu po to. Jei būtų galėję, rusai būtų įrodę, jog nenusileido. Tikriausiai. Gal. Reikia naujo Space Race. Dabar gal galima ir pasakyti, kad tipo ir vyksta toks naujas Space Race, nes dabar realiai ir NASA, ir SpaceX, ir dabar taigi kinai? Kinai atrodo taigi į tamsią mėnulio pusę nori nuskristi, tai... Tai dabar kaip ir vyksta toks visai, man atrodo. If you can't make it, fake it, čia kaip tu LSS grinai. Bet I could make it, tai aš meikinau. Bet jūs to nežinot. Bingelio anekdotas, šia Estas Marsi į mokyklą. O kokia pabaiga. Yra labai blogai tas, kad SpaceX beveik neįmanoma darbinti užsieniečių dėl Amerikos įstatymų. O kodėl tas blogai? O ka, tai, kodėl? What? Čia dėl to, kad tipo tų mokslininkų geresnių būtų, ar kas? Amerika šiaip saks, ir mums saks. Rusai Černobylio katastrofą ganėtinai ilgai slėpė, tai jie būtų padarę taip, kaip jiems geriau tas. Bet jo, bet ar patys rusai, kaip patiems rusams, jeigu būtų galėję būti įrodę, ar klausimas, ar jie galėjo tai įrodyti, gal amerikiečiai gerą feiką padarė, kad jie tiesiog neturėjo įrodymų pakankamai. Gal šitą konspiracijos teoriją jie ir pradėjo. Rusai, galbūt čia mes ir skaitom dabar tuos įrodymus, bet visi sako, kad čia tik sąmokslo teorija, o gal tai yra įrodymai, kuriuos bandė tiesiog paslėpti dabar. Pabaigos nežino, nes dar negrįžo Estas iš mokyklos Marse. Okay. Dėl to, kad yra labai gerų specialistų ir galėtų geriau tobulinti technologiją. Nu, čia dėl to tai nesiginčiu. Pameni, buvo tokia teorija, kad NASA slėpė info apie debesį, išlindus iš juodosios skylės, kuri viską naikina savo kelyje ir jį link Žemės jo iki 12 rugsėjo. Visiškai pirmą kartą girdžiu apie tokią teoriją. Ir čia būtų labai nelogiška net. Visų pirma, iš kokios juodosios skylės išlindo? Ir kaip pamatė jie kažkokį debesį, negali iš juodosios skylės niekas ištrūkti, apart radiacija, I guess, labai labai lėtai. Tuo labiau debesis, kuris būtų matomas, nes šviesa neištrūksta iš to, tai šviesa nesispindėtų, mes nematytumėm jos. Ir tuo labiau kelią link Žemės, negali niekas link Žemės, na, no, tiesiog visiškai nelogiška. O kaip sąmokslo teorija, kad mes gyvename matricoje? Man čia labiau ne sąmokslo teorija, man čia yra labiau filosofinis galbūt klausimas, ar mes gyvenam simuliacijoje tas iš tikro. Ar mes, actually, realūs dalykai kažkokie egzistuojantys, ar mes gyvenam simuliacijoje? Čia man labiau į tai sueina. Aš juodą skylę tik vieną. Kokią nuomonę apie antrą meteoroidą, kuris Rusijoje nukrito vėl ir kodėl jo neaptiko jokie radarai? Aš apie tai net nežinau. Hawking radiation, yep. Žemė pavirs dulkėmis. Oh my god, aš tikrai skaitysiu Vakarų Ekspresas. Astronomų duomenimis prie Žemės artėja dulkių debesis, kuris savo kelyje šluoja viską. Jis atsirado iš juodosios skylės esančias. Ok, visiškai nesąmonė. Ta prasme, kaip iš juodosios skylės? What? Manoma, kad paslaptingas debesis Žemę pasieks 2014 metais. Oh, shit! Vau, wow, kokia nesąmonė, holy shit, čia kaip balandžio pirmos džiaukas blogas. Kadangi SpaceX gan nesenai tik ištestavo daugkartines raketas, tai skrydžiai labai atpigo, true. Twitch chat theories, grinai. Labas vakaras, Karolis, Žemė pasieks 2014 metais. RIP. Kas buvo 2000, ką aš veikiau 14 metais? Geriau? That is all. 5 metų pauzė, aš jau biškį taip atsilikau. Vakarų Ekspresas, gi Klaipėdos laikraštis, reikia gimtinė žiniaskaityti. Ne, aš nežinau, lietuviška spauda ir apskritai tokia spauda. Fuck that shit. Are we dead? Tam, tam, tam. Gal mes visi mirę dabar jau iš tikro. Ir tipo šitą info ištraukė vienas žmogus iš NASA kompo. Okay. Tipo tavo Vakarų Ekspresas ne pasaulinio lygio mokslinis leidinys. I know, right? Aš tarsi koks debilas. Gerai, sąmokslo teorijas. Šitą mes jau daug pakavirinom, manau užteks, dar yra sekančios.
Šitą man yra įdomi. Secret Societies Controlling the World. Basically, nu, ne visai kaip Illuminati, bet New World Order maždaug. Įsivaizduokim tokį scenarių. Jį jau šiandien pasakau. Įsivaizduokim tokį scenarių. Tu užsidirbi ten 10 štukų eurų, atsidarai savo krautuvėlę, ar whatever, savo versliuką įsikuri, savo krautuvėlę atsidarai. Tu gali būti paprastas žmogus, galbūt tiesiog nori geriau gyventi, nu ir tiesiog savo turėti, atsidarai tą parduotuvėlę ir tau sekas neblogai, ateina mačiutės, nusiperka degtinės, ateina 14-mečiai, nusiperka cigarečių, biznis gerai, viskas gerai sekas, užsidirbi daugiau pinigų ir dabar ką su tais pinigais darai? Tu nori daugiau pinigų turėti, nes žmogus jau toks yra, tokia jau yra būtybė, jis nori daugiau pinigų ir tiesiog daugiau visko. Atsidarai antrą parduotuvėlę ir žiūrėk, atsidarai per savo gyvenimą 10, palieki vaikams, paskui jie, jeigu visiškai nedalba jobą ir neišvaisto viso turto, tarkim, jie atsidaro dar 10 ir tu žiūrėk po poros kartų, turi tokį brandą kaip, tarkim, McDonald's, kur visam pasaulyje garsus ir tu turi tos pinigų tiek, kiek neišleisi per 100 gyvenimų. Tiesiog, tai ką tu dabar darai? Tipo, pasakai, jo, man tiesiog gana, ne. Bevalgant tau apetitas, ne. Tiesiog tu tada įsilobinsi politikus, kai išleisi tau vieną kitą geresnį įstatymą. Galbūt pasakys tai, kad jų tų McDonald'o dešos yra labai sveikos organizmui ir kad visi jas valgytų, tu už tai sumoki ten 1 milijoną, 2 milijonus, gal ir 20 milijonų, nes tau pinigai vapšė pochui at this point. Ir žiūrėk, tu turi gerą įstatymą ir visi dar labiau eina. Dabar tu gali ne tik savo verslui gerinti, nes tau pinigų kaip ir nereikia. Dabar tu gali žiūrėk, tu gali padaryti kokį nors įstatymą, kad jisai praeitų, kuris tau patinka, kuris tau padės tiesiog kontroliuoti žmonės. Pavyzdžiui, tenais, nu, įstatymas tave užpiso, kad visi nešioja kelnes. Ir tu tiesiog sumoki milijonus pinigų politikam, kai jie tiesiog uždraustų kelnes. Ir dabar žmonės nebegali nešioti kelnių. Ir tiesiog, kokios tau priežastys buvo, koks skirtumas. Tu tiesiog norėjai pajaus kontrolę ir tu tokį įstatymą praleidai. Čia, aišku, tiesiog, nu, randomu sugalvojau pavyzdį. Bet jau, praeina toks įstatymas ir tu jau tą kontrolę daugiau turi. Dabar žiūrėkit. Galima padaryti ir taip. Investuoji kokį 50 arba 100 milijonų ir pakreipi vienus ar kitus rinkimus į tam tikrą pusę. Kad išrinktų čuvaką, kuris galbūt su tavim gerai sutarė ar kažką. Ir žiūrėk, tu jau realiai globalioje scenoje tu turi įtakos. Nes vieną prezidentą gali paspausti, kad jis kažką padarytų, tarkim, tau, nes tu jį vis dėlto padėjai išrinkti ir jis tau skolingas. Pasekmės to rezultatas, pasekmės šito paspaudimo gali įtakoti visai kitą šalį, pavyzdžiui, per ekonominius tarifus ant kažkokių kainų. Tada tu turi leverage jau ant dviejų šalių. Ir tu šitai prieliai, einant laikui, gali turėti labai daug įtakos pasauliui visam, visom valstybėm pasauliui. Jeigu turi pakankamai įtakos, blėt, ta musė mane užpisa. Aš sudeginsiu namus, atsakau, kad ta musė užmušt. Anyway, tai va žiūrė. Tai va dabar įsivaizduokim, pavyzdžiui, 20 tokių super turtingų ir super galingų ir daug įtakos turinčių individų. Jie realiai gali kontroliuoti visą pasaulį. Visiškai visą pasaulį. Jie gali kurti statymus, nuomonės, edukacinę sistemą, gali auginti kartas. Tai man tas New World Order, kad tipo yra arba kažkokia elitiška visuomenė, kur labai mažas kiekis žmonių valdo visą pasaulį ir panašiai, man yra labai net logiška, kas ir padaro tai labai gera konspiracijos teorija, ta sąmokslo teorija. Arba ją McDonald's 2 milijonus eurų sumokėjo. Kažkokioje šalyje uždraudė mašinas juodas spalvos ir liepė baltai visiems persidažyti, nes šalies vadovai baltą gražiausią spalvą. Yra kažkur tokia šalis, aš nežinau, ar jūs apie ją girdėjot, nežinau. Yra tokia šalis, kur moterim draudžia veidus rodyti ir jos turi nešioti kažkokį juodą apdarą, kuris kažkaip ten vadinasi iš baraidės. Nežinau, ar girdėjot apie tokią šalį. Įdomu, kaip tai atsitiko. Ar jūs sako, tai religija? Burka, hijabas, ten įvairiai. Either way. Yra daug visokių kontrolės formų, kurias gali daryti įtakingi žmonės. Nes aš žiūrėjau, ten buvo laidų, kur... buvo laidų, kur tipo, tai čia su religija. O gerai, kas takoja religija? Manot, religija nėra kažkam pavaldi, nu, arba negalėtų būti kažkam pavaldi tokiais atžvilgiais. Religijai tu paukok tiek pinigų tiems visiems
šventikams. Ir jie ne tik, kad tavo sunieną išprievartaus, bet dar ir žiūrėk įstatymą tau kokį padės prastumti arba vat, padės visuomenį įtakoti. Nu, žodžiu, jo, daug pinigų turint ir norint valdyti, tu gali valdyti, bet ką praktiškai. Ir net kai tokių absurdiškų dalykų, pavyzdžiui, kai ten, jo, buvo ta laida, kur sėdėjo tie ministrai ir kažkas ten tam Arabijos, kažkur, nežinau. Ir kažkas pasiūlė, kad, tipo, uždrausti tą, ar tai yra... uždrausti moterim jo ten, nu, veidus rodyti ir panašiai, tai tiesiog nujokė nuo scenos, maždaug what the fuck aš čia per nesąmonę, paskui praeina ten nepilni 30 metų ir tai realybė. Bet jo, visos religijos yra skemas, tai irgi teisybė. Įskyrus virginizmas, tai mano naujausia religija, kurią atidarysiu staigiai, sveiki susirinkę į mano pamaldas dabar, trečiadienį, 7 vakare, vienas reikalavimas visiems pasiekėjams, tai išgerti limonado, ir žiūrėti, ir dalyvau čiatę. Bet jeigu keli turi kontrolę, ne tik darysi tą kai savo pusę, bet ir darys daug ką, kad turėtų mažiau kontrolės konkurentų. Obviously. Tai čia obvious, kad pasaulį valdo grupę super įtakingų žmonių. Nu, nėra taip obvious, bet religija yra pats blogiausia, kad nors atsitikęs dalykas pasaulyje, kuris labai stabdo ir stabdo technologiją ir vystymas pasaulio. Su tom sunku ginčytis. Aš tam greičiausiai pritariu. Aš jau 3 limonados geriau jaučiuos. Jaučiu biškį limonados, kai jis tai veikia. Norėjai sakyti alaus, bet pusę čiato negali pirkti. Karalių į tuos popus reik rinkt. Naują religion ink, ai, į popiežius. Jo, mano religija tai būtų geriausia. Bet aš bijau, kad aš išleisiu irgi statymų, kurie nelabai patiktų žmonėm. Ilgai jau šitą temą šnekat. Ne tiek ilgai labas. Nežinau iš tikrųjų kiek, gerai. Toliau, Paul is dead, čia apie Paul McCartney iš šitų... O jezu, bitlų. Čia man įdomiai buvo, čia daug teorijų yra, kad jis realiai jau buvo miręs labai labai senai. Ir ten dainas kūrė ir panašiai kitas kažko žmogus, kuris panašiai jį atrodė ir dainavo. Ir kad labai daug dainų vėliau atsiradusių yra visokių užuominų. Kai jisai iš tikrųjų mirė senai, tenais vieną dainą paklausai iš kitos pusės ir girdi tam tikrus tekstus, kur tenais Paul is dead, miss him, miss him. Ten kitur žodžiai tiesiog I buried Paul ir panašiai tokių. Tai aš net negirdėjau apie šitą teoriją iš tikrųjų, tik dabar ieškodamas išgirdau. Karaliaus virginizmą remia šaltas mūfukas, oh my god. Jo, aš savo religiją padarysiu su blackjacku ir kurvom. Pirmas įstatymas, nebūkit duvelis. Pusę sušaudyti reiktų, oh, wow. Vat, galelį tai neduokit savo valdžios, jai neduokit, nes vat, aš būčiau geras valdytojas religijos. Ir vaikų neprievartaučiau, ir ką ten dar pala, jie daro? Ką ten dar daro? A, jie dar verčia tos 10 įstatymų laikytis ten, o dieve. Ne, aš tokių įstatymų tai nedaryčiau. Aš būčiau geras valdovas. Aš uždrausčiau kelnes moterim nešiot. Ką dar? Ką dar galėtų padaryti? Gerai, aš okay, aš, I'm done. Kas moteriai iš jūsų valdžią duoda? Va, teisingai, koks debilas gali moteriai valdžią duoti? Palak, kiek pas mane moterų modų yra? Da hujerbiški. Beatles, jūs net pažįstu grinai. Kitai banas už teisybę. Dar kartą vaikus privartau. Su Tesla važinėjo kunigėliai, o ką? Jiems reikia. Kaip man tai patiko, kai yra tie tele-evangelistai Amerikoje, kur ten tipo per tėlį, kad tas laidas turi, nu, grinai evangelistai. Ir jie tokie fucking milijonieriai yra, absurdiškai. Kai jie ten private jets turi, po 3, po 2 ten private jets, ten milijoninius, po ten 50 plus milijonų vertus. Ir, aišku, iš tų lėšų, kur jiems saukoja ten, tipo. Ir jie per laidas gina, tipo, mėgina apsiginti, kodėl jie turi ir kodėl jiem jų reikia. Tai vienas iš tų, tipo, jų ten teiginių buvo, kad maždaug į juos ten dievas kreipiasi, maždaug jisai išnekėjo, kai jie buvo savo private jet, ir jie tada tokia sako, jūs manot, aš būčiau susišnekėjęs su dievu, jeigu būčiau public transporte kažkokiam. Maždaug čia jų argumentas buvo, oh my god.
Yra knyga apie kažką panašaus kaip sektą, kur susirenka visi pasipis. Tai vadinasi orgija. Tai nėra techniškai sekta, bet tiesiog tai vadinasi orgija. Tai dalykas, aš suprantu, kad viržinai negali šito žodžio žinot. Aš kadangi apsiskaitęs labiau žinau. Tikrai ne dėl to, kad esu dalyvavęs tokia ir sektai priklausęs. Kaip dviračiu važiuoti be kelnių, Jonas gan galvos iškristų. Čia jau jūsų problema. Apskritai, jeigu jau mano religijoje, tai moterim vairuoti nereiktų nieko duoti, netgi dviračiu. Tai problema išspręsta. Koks avaringumas būtų pagalvokit, bet jo, šortus gali nešti. Čistai, šortai, what the fuck. Dievas sakė, nupirkit man privatų lėktuvą. Jo, kaip ten sako, maždaug, nu, man taip atsitiko ir aš priėmiau. Čia yra Dievo ženklas ir Dievas jam davė grintą lėktuvą. Pas jos televangelistėjo, pas mus kaliniai skambinė. Mergus su jonais dvirku laksto, viskas šviečia. Ei, please. Dievas atsitinkė į medį ir dar stengias per Dievą vartyti. Nu, that's the whole idea, grinai. Tupac still alive, jo, tai jis irgi buvo. Tik satanistai su trolibusiais važinėjo arčiau pragaro. Ok. Orgijose visi gauna, sektuose vadovas pirmas išbando. Jis vis daug seną bobą su šortais. Tai gal pagal amžių tada galbūt galima įvesti aprangą. Mes sutvarkytumėm, detalės išspręstumėm, come on. Kai lipi jau tik, o ten kem plus laipsnių, tai kaip pragarė ir jauties, nu tas teisybė. Orgijose visi gauna išskyrus mano žiūrovai. Jie net orgijose negauna, nes mes esam viržinų klubas. Ypač jeigu dar į pažastį sukiša tave koks dėdas, oh my god. Short girl problems, grinai. Gerai, tai su Paul McCartney jo, tada yra JFK Assassination. Ok, visų pirma, čia yra vienas garsiausių, kur dar iki dabar, man atrodo, kiek ten 70 amerikiečių tiki, kad kažkas daugiau buvo, negu kad jiem pasakė, ten tiki, kad ne ta šaulys, kur buvo, tiki, kad yra papildomų šaulių, gal ten esu režisuota, buvo, žodžiu, labai labai daug visokių teorijų yra dėl JFK to nužudimo. Šim septintų cemai prašyjau. Koks mano ūgis, kas man gali fucking pasakyti? Kodėl aš nežinau savo ūgio? Aš gal 100 kartų svėriaus vos nepasakiau. Matavausi kažkur random ir aš niekad nepamenu. Aš net nežinau, 1.72 čia yra daug ar ne? Čia yra average ar ne? I don't fucking know, 1.85 kažkur? Tu jokauji? I don't fucking know. Dėdai labiau smirda, tavo veidas labiau smirda, blė, dar čia paaiškink. Juk tą šaulį, kur pabėgo, jį pati nušovė, nes vos neišsidavė. Aš to nežinau. Karaliu, net... Sveiki atvykę į Kauną. Literali kasdienybė. Atsakau, kiekvieną dieną. Blė, atslėptinimo ladariai. Kas jau iškvietė, jau reportino, kas ten sakė reportins. Stok prie durų staktos pamatuosi. Blė, reikės pasimatot, kad nors vėl nueiti ten į savo, ar kur ten, ar į Akropolį, kur tie aparatai yra, ir man dabar įdomu pačiam. Ūgi tai lengviau, tai yra svorį tai lengviau, nes turiu svarstyklės ir užlipi vis. Bet ūgi tai ką žinau. Va, pradėjo apie konspiraciją kalbėti, jau pareina ką, nepagausit. Pas mane... Vis bičiui, kas valandą tokie garsai, okei. Okay. Aš greportinau, tai va, blėt, iškaziolino mane pistėts. Bėg dabar reikia streamą jungti. O metro netrinamė, bet kaip aš pasimatuosiu pats su metru, tipo. Nu, labai netiksliai bus, man atrodo. Pažiūrėkant svarstyklių, ten suvesti reikia... Suvesti reikia į išmanios, tipo, ūgį grinai. Ne, pas mane tos old school svarstyklės ūgio tikrai nerodys. Aparatais dis... Man atrodo, Akropolį aš dar matydavau jos. Man atrodo, jie yra Akropolį. Pas šiek kartai buvau, aš matau jos, ne? Prie tulikų, kai kurių stovi. Legit virš galvos brūkšnį dėdį ir matau jos metrų. Gal taip ir paeitų, bet aš pas net netiksliai užsidėčiau įčiųjų, nes daunas jos. Tiesiog pažymėsiu, kokiu pieštų ant staktus. Galbūt. Sprindžiai išsimatok. Jo, iš tikrųjų tai geriau jo. Aš sprindžiai išsimatuosiu, tada pažiūrėsiu sprindžio savo vidutinį dydį. Ir paskaičiuosiu. On stream pasimatok ūgį prie staktų. Ne, aš taip gal nedarysiu.
Eik iki akro, palauksim, jo, tuoj, varau ir dar laivą darysiu, kaip einu iki akro. Kada sveikatą paskutinį kartą tikrinais, mus kas 2 metus rodori mokotojus matuoja. Mokėtojus? Ne, aš darbo biržai niekur nesu net buvęs. Tai man šitos nereikia, bet ta prasme sveikatą, kada paskutinį kartą tikrinaus, I don't fucking know. Kai kariuomenė turbūt ten sąrašas vyko, senai, kažkada senai, nu tokio bendrą dariaus tada viską, tipo, kur reikėjo tą medicinkę visą praeit. Į karstą vieno 85 iš šo. Karočiai, jūsų patarimai, tai ačiū, draugai. Gerai, konspiracijos teorija viena pagrindinių, 9.11 buvo cover-upas. Čia yra ta sąmokslo teorija, kurią aš actually tikiu, kad 9.11 nebuvo tiesiog teroro aktas ir tai buvo daug didesnis planas. Ir tiesiog tai yra vienas dalykas, kur aš tikrai, sakyčiau, 7-8% esu su tuomis įtikinęs, kad buvo ir žinojo Amerika apie tai, ir nedarė nieko, kad sustabdyti. Galbūt net ir patys turėjo įtakos planuojant kažką tą darant, nes tai buvo visiškai suplanuota ataka prieš savo paties žmonės tam, kad gautų kontrolės. Daug, daug kontrolės, tam, kad atimtų žmonėm, tam, kad naudotų baimę, galėtų daryti labai labai daug dalykų, vardan laisvės, saugumo, antiterorizmo. Taip vat, man atrodo, aš dėl to tai visiškai... Na, ne vien good times, vienai. Kodėl tiek daug pornuchos keli į Discord? Nes, kaip minėjau, mano religijos žiūrovai ir pasiekėjai yra veržinai ir reikia kontento jiems. Karalius visoms spalvom pasirodė kapą. Pačiuose lėktuvuose tipo žmonių nebuvo, o buvo kažkokia degi medžiaga. Labai daug tų visokių yra, tarkim, argumentų ir įrodymų ir teiginių. Galvau jau veiplai, kai rankui. Ta diena, kai aš veipinsiu, prašau, nušaukit mane. Jeigu aš nusipirksiu ir turėsiu ir veipinsiu kada nors, tiesiog prašau, nušaukit mane. Arba bent jau trenkit į snukį, jeigu neišdrįsit nušaut. Arba jeigu neišdrįsit į snukį trenktą, sakykit, duchas esi. Pačiuose lėktuvuose tipo žmonių nebuvo, okei, ta bušas organizavo, kad invadinti Iraką. Čia viena iš priežasčių tenais. Reik mokyt, kaip viskas atrodo, lul. Per info šau bandėjai mano veipą, melas. Bent vienas nepydaras, oh my god. Ne, ta prasme, aš esu paprastą cigaretę bandęs rūkyti, nereiškia, kad aš veipinu ar kažką. Nereiškia, kad aš rūkorius esu ar panašiai. Jet fuel can't melt steel beams, grinai. Jet beams can't melt... Kaip ten buvo tas? Kitaip tas buvo, apkeisdavo žodžius. Jet beams can't melt fuel steel. Kažkaip ten būdavo dar. Tai kad ir tai duchas esi. Sunku ginčytis su šitu, bet aš pasiginčysiu uždėdamas 669 sekundžių timeoutą tau ir pasakydamas, kad dviesk išgama. Tai va, jeigu dar norėsi kažką protingo parašyti, galėsi protingai atsakyti, aš tau protingai atsakysiu, bet jeigu tu parašai šitai, tada aš tau atsakysiu lygiai to pačiu. Jei remiesi turimais dokumentais, kas tuos Jie rėmėsi turimais dokumentais, kas tuos dangoraižiuose buvo, bet nieks jų nepildė, neaišku, kaip ten taip sprogo. Okay. Video fainas, kur filmuoja lėktuvėlius. Nu, bret, aš įsimusiu. Filmuok daunę, blėt. Žemė filmuoja. Karoči. Kaip galima būti pideriu, jeigu veipini? Lul. Tik už tank memes, melt steel beams, grinai, civilizuotai. Ta grupė Facebook'e yra lit. Geriausia buvo vieno bičio istorija 9.11, kuris nuėjo pas mėlužę, o žmona pagalvojo, kad jis mirė savo darbę dangoraižyje. Kaip
jaustis, ta prasme, kaip jaustis iš tikro. Vieną akimirką tu galvoji, kai jis miręs, tada praeina keletą valandų ir pasirodo, kalės vaikas gyvas ir dar tau neištikimas buvo. The fuck, kaip fucking jausti žmogui? Wow. Tu Sovčiuko video pasijum, kalbėjom, man atrodo, apie šitą, nenoriu. Live audio iš karalius Discordo. Jo, žodžiu, 9-11, konspiracijos teorijos. Dar yra kitų biškai, pala, kurią aš jungiu. Ai, dar yra viena, kurios ten tam nebuvo svetainė, bet yra chemtrails. Tai tipo maždaug teorija, kur tos lėktuvai, kur paleidžia tuos tipo dūmus, kad ten yra chemikalų visokių aktyvių agentų biocheminių, kurie yra tai, kad klimatą įtakotų, tai, kad pačių žmonės įtakotų, paskui tenais tyrimus darė viską ir realiai daug žmonių tom tiki. Ir kaišiausia, kad apie trečią dangoraižį niekas nieko nerašė, kuris irgi suvėjo, jo, jo. Matėjai Cyberpunk 2017 trailerį rusišką versiją, ne. Ok, nesipykstat, viens ant kito čia nestumėt, abu tai mautus gausit, iškart perspiriu. Norit aiškintis į privatą, ne čiatę. Jeigu norit kažką į čiatą rašyti, tai arba vat šitą emotą rašot, arba vat šitą emotą rašot, bet jokių kitokių stumimų negali būti, galima stumti ant manęs, bet rizikuoja tiesiog banus prasleis, nes aš esu piktas žmogus ir už nieką dalinu banus. Wait, nuo kada tas emotė yra? Katino? Prieš kokias 4-5 dienas gal įdėjau? Negali gudlyvingai. Čia brangesnis biški. Čia tarp jų yra ir Pentagonas sprogimas. Jo, ten buvo, taigi pastatų buvo tie du dangoraižiai, buvo dar trečias pastatas ir dar ir pati tą Pentagoną atakavos ten su raketa ar panašiai. Tai ten, jo, o kaverinu realiai tuos du pastatus, kitka biški nelabai, tai labai daug dalykų ten yra tokių, kur nu aš tiesiog man taip nelogiška ir nesueina galai, kad tiesiog... Labai čia prabangiai, jo, čia toks prabangus. Tik vieną subą tokį turiu, tik vienas žmogus gali tą emautą be manęs naudoti. Trys įsidaužė, o ketvirtas lėktuvas taip nedaskrido. Jo, šitą tik du žmonės turi. Amerikiečiai per daug praeit, kad pripažintų, jog šiaip teroristai juos taip galėjo pult. Aš žinok, nemanau, kad čia praeit žaidžia. Tiesiog... Per daug klausimų yra neatsakyti ir valstybė labai tragišką darbą padarė atsakinėdami tos klausimus ir tyrimus darydami ir daug žmonių, tūkstančiai žmonių prarado savo mylimosius ir šeimas ir panašiai, nu ir savo gyvybę, aišku, tūkstančiai prarado, tai aišku bus ir pasipiknimas ir dar kai tiek daug detalių, kuris tiesiog nesusiriša, nesueina, tai aš tikiu, kad nu gali netikėti. Anyway, chemtrails, vienas iš tokių naujesnių gal šiek tiek ir geresnių. O kaip paaiškinti faktą, kad apačioje buvo konstrukcija įpjauta, aš nežinau, ar čia faktas, ar tiesiog kažkas pasakė tą, nes aš nemačiau įrodymų, tipo, ar kažkokių įrodymų. O tu tiki, kad kada nors tai atskleis? Ne, manau, žinok. Man atrodo, tie, kas žino ir numirs su to, ir man atrodo, niekad nesužinosime, actually, kaip ten buvo. Nu ir matai, jeigu ir pasakytų 100% teisybę, gal jie taip ir padarė, mes nežinotumėm to, nes galvotumėm, kad tai yra melas, tipo, tai čia klausimas. Anyway, dar viena yra vakcinacija. Ką jūs galvojate apie tas visas vakcinacijos absurdus, kur ten sako, kad autizmas sukelia ir panašiai, ir nuo ligų tu neskėpė savo vaikų, nes bijo ir kitus dalykus. Dabar pala, uždraudė kažkokioje šalyje, ar nori uždrausti kažkokią šalį atvykti žmonėms, kurie nėra vakcinuoti? Skaipai yra best shit. Ai. Jie, yeah, aš ir kažkiek girdėjęs, bet konstrukcijos apačioje buvo tiesiai nupjautos kaip su pjūklu. Nu kaip, okay, nesąmonė. Nu ten video pasižiūrėjus, lėktuvas lenkiasi į viršos sprogimas iš apačios atėjo. Ai, nu nepažiūrėjau. Su vakcinacija tai geriausias, turėsi savo vaikų suprasi. Šitą tai visiškas bullshit. Man atrodo, nevakcinuoja savo vaikų tos mamos, kurios pačios buvo nevakcinuotos.
Ir jam kažkas išsivystė jau grinai. Jeigu sukelia autizmą, tai čia visas šatas man su tikrai skirtas. Iš tikro, palarim tai. Mes žiūrėkit visi paskiepyti ir žiūrėkit visi autistai iki vieno. Tai jie buvo teisūs, what the fuck? Jie buvo visi teisūs. Vakcinacijos ir skiepai sukelia autizmą. Taip, aš toj. Tiek išsiaiškinam dalykų. Man tai nuostabu tiesiog. Tai taip ir norėjau įjungti trečiadienį streamą ir išsiaiškinti visas sąmokslo teorijas, kur teisybė, kur ne. Aš skiepijuos heroiną jau nuo 1 metų, tikrai negalėčiau be to gyventi, okei. Okay. Kinija kalta dėl pasaulio atšilimo. Heroina. Skiepijas heroina. Skiepai rimtai gali sukelti autizmą, bet čia 0,3% atveju man actually per paskaitą sakė. Okei. Okay. Aš šito nežinau, 0,3% atrodo kaip way too fucking much. Way too fucking much, ne? Šitos svetainės man nekrauna. Ai, čia yra direktas. Gerai, čia svetainė yra tokia, kuria aš labai nepasitikėčiau, bet paskui pačekinsiu. Pala. 0,3%, tai kiek čia būtų iš milijono? $30 000 būtų iš milijono? Blet, ne taip, ne aš, ne taip padariau. O Jėzau. Jo, 3 000 būtų. Ne, čia way too fucking much, čia absurdas, tikrai ne. Ne, negali būti. Pažiūrėk ir pasakyk, ar dar kyla klausimų dėl 9-11. Gerai, pažiūrim, kas čia tada. Anyway. Jo, netgi pažiūrėjus šitą, klausimų gali kilti dar labai daug. Čia nėra įrodymas, čia labiau yra vienas iš tų teiginių, vienas iš tų 30 gal teiginių, kurie vat ir sudaro tą tokį bendrą dalyką, kad aš netikiu, kad nebuvo inside job. Bet mano dėstytojas kai kurios retardė, tai čia gali būti bullshit, okay. Jei nebūtų miegas pusę pastos, būtų pilnai infuži. Jei tikėt visko, ką sako per paskaitas, tai dar DDR 4 ramai neegzistuoja, DDR 3 per brangus mainstreamams, okei. Okay. Plebui linkint gali čiatę, bet kas gali linkint čiatę pas mane. Iki tol, kol nesąmonę palinkina ar baną tiesiog gauna, tai visai veikia tas, parodo, kiek mąstantis žmogus yra, nesąmonės prilinkina ar banus gauna. Okei, okay. Tai dabar aš noriu tada, man atrodo, dar buvo bent viena konspiracijos teorija, taip, vakcinacija. Aišku, kiti galvoja, kad global warmingas, tas globalinis atšilimas yra konspiracija, bet apie tai ne, dar noriu kitą temą pašnekėti. Žinoma, Žemė yra plokščia, mes jau aptarėm, kad Žemė yra tokia plokščia kaip ir tavo mama. Technology suppression. Čia yra biški geresnis, apie kurį biški paminėsiu. Aš apie tai net nežinau, ar čia konspiracijos kažkokia tai teorija, nes realiai taip ir įvyko. Pavyzdžiui, elektrinė mašina buvo sustabdyta ir užmušta. Yra net jo, ta dokumentika, Who Killed Electric Car. Kur labai aiškiai, detaliai paaiškina įvykius, kas actually atsitiko ir kaip tos visos oil kompanijos sustabdė progresą link elektrinių mašinų. Fun, kai žmonės čekina tik domain pradžią, pavyzdžiui, Google Sims legit, bet ir URL redirectinę įdėti galima, į kurį dažniausiai neskreipi dėmesį. Čia galima ir galima šnekėti, tai mokėjo žmonių tiek nuomonių, bet faktas, kaip tu sakai, labiausiai tikėtina, kad jiems atžiūrėjom. Va tas ir yra, kad iš visų tų jau konspiracijos teorijų, tai man bent jau jinai yra viena. Įsijungsiu aš tą trailerį, paskui pažiūrėsiu. Bent jau viena tokių labiausiai įtikinamų. Inception stream, grinai. Peace stored in the balls, oh my god. Na, apie mėmes nekalbam.
Ir jo, tas technologijos supriešinas, tai I guess, jo, būtent dėl elektrinių mašinų, tai aš net nemanau, kad čia samaslo kažkokia teorija, tai, nes actually happened. Dar ten, aišku, buvo apie X planetą, tą Nibiru, kur tenais irgi apie ją kalbėjo. Dieve, tų samaslo teorijų yra tiek daug. Anyway. Area 51 ir ateiviai, taigi ateiviai egzistuoja. Taigi dar buvo tas sąmokslo teorijos, kad Area 51, tai tenais turi belenkiek ateivių technologijos ir jie ten viskas, ką daro keurą dieną, tai reverse engineerina tą teoriją ir jie paskui kaip savo naują technologiją paleidžia ir kad ten ateiviai jau gyvenė ir apsilankė ir ten analizavo lavonus ir viską. O Jezu, labas mirtis, we. Kalbam dabar apie sąmokslo teorijas darbiškai. Aš atsimenu, geras tas testas buvo, kur ali automobilis pats vairuoja, tau reikia pasirinkti avarės atveju, kurią pusę jis važiuoja, tokia aš mane užmuša. True, true, true. Nibiru tai kosmosas, irgi literally kosmosas. Samoksų skeno visko, ateiviai čia tie pabradė. Jo, jo, čia tie ateiviai, jo, jo. Imigrantai nelegalus, jo, čia apie tuos. Gerai, kalbant apie ateivius, ar jūs tikit, kad yra ateivių? Ar jūs tikit, kad yra apskritai gyvybė kažkur? Labas, gandrai. Čia biškai gal ne į temą, šitos temos nelabai užsirašiau, bet dabar tai, aš kalbėjau su tą temą, nes jinai čia sekmadienį kažkurį, man atrodo, geriau su draugė, ir mes šnekėjom trečią ryto apie gyvybės egzistenciją ir ateivius ir maždaug. Of course yra, tikim, visi kurie tiki gals manas, tiki tik dievų, tai yra savimi lul. Probably jau yra gyvybė labiau neįtikėtina, kažkur yra. Čia parūkime tokios temos negalimo. Čia tokios temos, kai tu mastai apie dalykus. Jos gimsta. Man atrodo, kad šiaip durna tikėti, kad nėra. Tai jau žinom, kokia plati ir visata. Tai važiuokit. Okay, aš paskaitysiu to iki galo, bet yra ir tai, kad kažkas turėjo būti first intelligent mind, o pats tikė ar ne. Jei rubinutė egzistuoja, tai tikiu, kad kažko visata yra mikrobų, okei. Okay. Po to, jeigu turėsi laiko, būtų įdomu padiskutuoti, ką manai apie robotus ir dirbtinį intelektą. Ir, ką manai, ir kaip manai, po kokių 30 metų pasaulis gali pavirsti kaip filme Surrogate. Gal labiau ne kaip Surrogate, bet viskas possible. Kodėl ne mes, o ką tu laikais ateiviai šį didelis klausimas? Aš klausiu, ar ateiviai yra kažkokia inteligentiška gyvybė, ar aš tai tikiu, kad gyvybė egzistuoja daugiau kažkur. Manau, kad jie yra daug labiau tobulesni, negu galvojau. Netgi turiu idėją, kad piramidės nėra žmogaus mąstyta idėja. Nu, čia ne tavo originali idėja, aišku. Pamatysim po 19 metų, biškai arogant and very unlikely, mano. Ok. Point yra toks, ne? Jeigu žiūrėsi vien iš statistinės pusės, yra Žemė, vat mes turim gyvybę Žemėje. Mes kol kas nežinom jokios antros planetos, kuri turėtų gyvybę. Tai techniškai mes galvojam, kad gyvybė vat susidaryti reikia vat ir vandens, kažkokių ten cheminių reakcijų, IGS, mes nežinom, kaip susidarė gyvybė, bet tarkim. Pasižiūrint, kai mes atradom labai daug tų planetų, kurios yra toj geroj zonai, nei per toli, nei per arti nuo Saulės ir viską, mes galvojam, kad gyvybė tada labai tikėtinė yra. Tu taip gali sakyti tik tada, jeigu padarai prielaidą, kad gyvybei susiformuoti iš nieko nereikia visiškai astronominių šansų. Pavyzdžiui, gerai, jeigu tu turi monetą, kurią meti, taip kad atsivestų herbas, ir jeigu tu meti vieną kartą, 50-50. Gerai. Įsivaizduokim, kad moneta, kad atsiverstų herbas, būtų vienas iš tūkstančio. Tu metei neatsivertė, metei neatsivertė, metei neatsivertė. Tada metei atsivertė ir va, vienoje planetoje mes turim gyvybę, tarkim. Kas bus? Ir tada jo, jeigu tada matai milijoną planetų, tada reiškia labai tikėtina, kad gyvybė bus visur, nes šansas vienas iš tūkstančio, ane? Bet dabar įsivaizduokim, kas yra iš tikro, jeigu gyvybė susidaryti yra vienas iš ten... Nu, aš net nežinau, didelių skaičių. Vienas iš milijardų, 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 ten belenkokio dydžio skaičius, tarkim. Ar tada tas planetų kiekis lygiai taip pat optimistiškai atrodo, kad gyvybė egzistuoja kažkur? Astronominis šansas, aš kalbu apie skaičių didumą. Astronominis to kontekstu, kad skaičių didumas astronominis. Gerai, bet visa ta ant tiek plati, kad astronominiai šansai yra labai tikėtini. Gerai, tos astronominius šansus didink tiek, kad žiūrėk, galbūt net labai netikėtini yra. Esmė yra ta, kad mes nežinom, kokie šansai tai gyvybė susidaryti.
Tai jeigu mes žinotumėm tos šansus, tada galim paskaičiuoti tikimybę. Va, yra tiek daug planetų, tai kad gyvybė egzistuoja, yra didelis šansas. Bet mes nežinom, kokie veiksniai ir kaip atsirado mūsų gyvybė. Tai vat man nėra aišku. Techniškai dabar yra mokslininkų ir tokių, nu, teoretinių tų visokių fizikų ir panašiai ir mąstytojų, kurie tokią hipotezę turi. Gal mes ir esam vieninteliai? Nes kol kas mes įrodymų neturim. Viską, ką mes galim spėti iš matematinės pusės, bet mes neturim net duomenų, kad spėt tai tikslingai. Tai, kad yra daug planetų, visiškai nieko mums nesako. Mūsų šansai, gal gyvybė išsivystyti yra tokie maži šansai, kad kiekvienai planetai vienas iš milijardo tiktais. O, nu, kad ir daug tų planetų būtų, gal vapšė net niekur taip ir neatsirado ta gyvybė. Ne, vat mes to nežinome, realiai yra šansas, kad mes esame visiškai vieni. Visiškai, visiškai vieni. Taigi gyvybė yra iš Marso atkeliavusi, o prie ko čia tai? Noriu pasakyti, kad jeigu toks šansas, kad tik vienoji planeta gyvybė... Aš stengiuos ko aiškiau paaiškinant, man atrodo, kas iki dabar nesuprato, ką aš bandau pasakyti ir nesupras. Bet įdomiausia, kokio dydžio yra galaktika. Tai vis tiek, jeigu ir šansas vienas prie 999 bilijonų, faktas, kad visata didžiulė, tai planetų bus daugiau nei skaičiai yra, tai kažkur vis tiek gyvybė. Kodėl? Gerai, tai tada dar šiek dar 4 devynetus iki to šanso. Kodėl tu rašai, vat, kad šansas vat toksai? O galbūt jis yra milijardus kartų mažesnis, negu kad tu parašiai. Tai ar tada tikrai tiek planetų, kiek visoje visatoje yra, užteks, kad statistiškai mes sakytume, kad gyvybė yra likely kažkur dar toliau. Mano pointas ir yra, kad mes nežinom to šanso, mes nežinom, kai gyvybė turi atsiras, mes nežinom, kokie šansai gyvybė išsivystyti yra. Galbūt jie yra tokie, kad iš vis, kad ir kiek tų planetų bebūtų, kad ir kokia visata milžiniška bebūtų, vis tiek praktiškai neįmanoma, kad kažkur dar gyvybė būtų. Mes nežinom to šanso. Tai mes negalim sakyti statistiškai, kad greičiausiai yra. Koks šansas, kad mes tik vieni, o koks šansas, kad gyvybė atsirado. Tas ir yra. Abu du teiginiai yra visiškai neįrodomi ir mes net negalim pasakyti, kuris yra labiau tikėtinas. Nes mes neturim duomenų, mes nežinom. Tai kuris labiau tikėtinas, ar tikrai kažkur turi būti, ar mes esam vieni, yra visiškai tokie patys lygiaverčiai teiginiai, kad ir kaip tai gal nelogiška, kai kuriem gali atrodyti, nes duomenų nėra. Yra teorija, kad didelė visato dalis yra tuščia ir minus, bet kažkaip sunkiai tikėtina, kad mes tik vieni tokiose platybėse gyvybę turim. Sunkiai tikėtina tik tada, jeigu tu galvoji, kad gyvybė susikurti yra lengva labai. Arba, nu, ne tik labai lengva, bet gan lengva. Žinom, kad galaktika yra beribė. Kaip gali nebūti gyvybės? Nu, visų pirma, mes nežinom, kad galaktika yra beribė, techniškai. Mes jos ribą suvokėm tik tiek, kiek toli Saulė nukeliavo nuo Big Bang'o. Saulė šviesa tai yra nukeliavo nuo Big Bang'o, tarkim. Bet ar jinai neturi pabaigos, mes to nežinom. Ir... Jo. Čia kaip su to koinu, jeigu tu jį gali mesti neribotą skaičių, kiek tu vis tiek kažkada išmesi, kažkiek daug kartų išėlės. Jo, bet tai priklauso nuo skaičiaus, va to skaičiaus, nu, tipo, jeigu žaisim su begalybė, jo, bet mes ir to nežinom. Begalybė implaidintų, tai iš to tai teisybė. Yra ta gyvybė, tai reikia tikėti, nu, matai, man reikia faktų ir duomenų, man reikia tikėti random dalykais. Šansas, kad gyvybė yra... Yra, bet nedidelis. Vis tiek planetos yra skirtingos medžiagos susijungusios, ar įvyks cheminėms reakcijos, gali atsirasti gyvybė. Iš kur tu žinai, kad gyvybė atsirado cheminėms reakcijoms įvykus? Iš kur tu žinai, kad skirtingos medžiagos susijungusios atrado tau gyvybę? Mes nežinom, mes žmonė nežino, kaip gyvybė atsirado. Mes nežinom, ant kiek tai yra sudėtinga. Gal tai literaliai visoje visatoje mūsų beribėje tik vieną kartą atsitiko. Galbūt mūsų čia kažkas sukūrė visiškai ir mes iš niekur neatsiradom. Tai būtų galbūt pačiai gyvybė išsivysi šansas nulinis ir mūsų kažkas čia įdėjo ir mes esame vieninteliai. Va tas ir yra, va tas pasakymas, kad visata didelė reiškia yra tikėtina, kad mes esam ne vieni. Jo, bet duomenų reikia daugiau, kad mes tą teiginį galėtume sakyti. Nes lygiai taip pat aš galiu pasakyti, gyvybė labai labai sudėtingas reikalas ir mes esam vieni, mes mums vieninteliams visatoje taip pasisekė, kad susikurtumėm. Iš niekur gyvybė.
Lygiai taip pat aš tą galiu sakyti, kaip ir jūs tą gali sakyti, nes mes nežinom tų duomenų matematinių, statistinių, kuriais galėtumėm remtis, vat, kad o, daug planetų reiškia gan tikėtina, kad yra gyvybė. Galbūt labai net netikėtina. Net koks šansas bebūtų tą gyvybę išsivystyti. Jei vorai, chujai visokiausi yra gyvūnai, reiškia ir kažkur kitur bus kažko. Tai visiškai to nereiškia. Net iš loginės pusės tai to nereiškia. Visų pirma, mes apie gyvybę kalbam kaip iš... Vieną akimirką nebuvo nieko, kitą akimirką kažkaip vienas... ta lastelė atsirado. Vienalytė lastelė. Ir tada jinai nusprendė vat, pasidalinti dvi ir taip atsirado gyvybė. Vat. Tai nereiškia... Iš jos jo išsivystė jau evoliucijos dėka visokie vorai ir visa augmenyje ir gyvybė, kurią mes žinom kaip gyvybė. Bet tai, kad yra daug visokių species toj planetoj, kur išsivystė gyvybė, tai nėra argumentas, kad kitur galėjo gyvybė išsivystyti, nes ne taip, ne, čia net logiškai, doesn't make sense. Mūsų 8 planetose nėra gyvybės, mūsų paukščių takė irgi, manau, nėra gyvybė, bet galaktikoje 1000% yra gyvybė. Visų pirma, 1000% yra absurdas, 100% yra absoliutus maksimumas, bet galaktikoje 100% yra gyvybė, tu negali taip teikti, visiškai jokiais šansais negali taip teikti. Galiausia, ką tu gali galbūt pasakyti arba galvoti, kad yra neblogi šansai, kad kažkur visatoje yra gyvybė. Bet iš statistinės pusės žiūrint, tu net to negali sakyti. Nes tu nežinai, ant kiek retai ta gyvybė išsivysto iš vis. Gerai, įsivaizduokim. Visatoje yra 1000 planetų. Nu, čia, įsivaizduokim. Jeigu gyvybėje šansas išsivystyti yra 1 iš 100, tada yra gan tikėtina, kad dar kažkur visatoje yra gyvybė. Jeigu šansas gyvybė išsivystyti yra 1 iš 1 000 000, yra praškai neįmanoma, kad dar kažkur būtų gyvybė. Tai va dabar aišku, planetų yra milijardai, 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 bet lygiai taip pat šansas išsivystyti gyvybė gali būti skaičius daug didesnis net už kiekį planetų. Mes to nežinom, todėl mes negalim teikti, kad yra geri šansai, kad gyvybė egzistuoja. Neil deGrasse Tyson sakė, kad universe is infinite and expanding. Pagal dabartinės teorijas taip, bet mes to nežinom. Mes nežinom, ar jis yra infinite. Mes žinom, kad jis yra expanding, tą mes žinom, bet kad infinite mes techniškai nežinom, nes mes negalim to žinoti. Mes įtariam pagal tai, kaip matom viską, tarkim, kaip observinam. Geriau iš vis negalvoti, nebandysi žinoti, ar yra kitų gyvybių visoje visatoje. Gyveni ir gyvenk ramiai, sakykime, užkabinsi karingą gyvybę ir žiūrėk, kaip bus, kaip rodo filmuose. Jo, čia kaip Hawkingas sako, mums nereikia siūsti kosmoso signalų, mums reikia užsičiaupti ir tiesiog klausytis. Suddenly visi biologijos ekspertai. Na. Yra gyvybė, jei yra gyvybė, mažai tikimybė, kad ji mūsų supratimo ribose. Doesn't matter. Visko gali būti. Galbūt tai gyvybė yra kažkokie blokai, kurie neleidžia gyvybė išsivysti toliau ir galbūt gyvybės yra apstu, bet inteligentiškos gyvybės nėra daug. Čia labai labai jau niuansai yra kita tema. Aš iš vis apie tą net negalvau išnekėti, bet čia taip išsivysti. Bet jo, paralelinė visata turėtų būti, sakė Stephen Hawking. Nu jo, many worlds teorija tik nemažai kas, aš irgi vienas iš jų iš tikrųjų esu. Esmė tame, jo kažkas egzistuoja ir ko gero žmonės Žemėje yra jos atradę. Nes paskutiniu metu pažiūrėk, kaip patobulėjo mūsų technologijos, tiek laiko priekė, kad atrastume ugnio, dabar kas metus laikus vis kažkas nauja atsiranda ir taip apie ką mes niekur nebūtume pagalvoję. Nu matai. Pradžia technologijos buvo sudėtinga, bet jinai yra gan gerai aprašyta. Nuo pirmųjų variklių, kurie realiai, tie kai kurie atradimai labai sparčiai pastūmė mūsų technologiją tobulėti. Pavyzdžiui, variklio atradimas. Pavyzdžiui, kai mes išmokom valdyti elektroną. Ir tai nebuvo, va, pista atsirado. Ne, tai buvo daug metų, daug mokslininkų tyrė elektronus, magnetinius laukus, termodinaminius dėsnius. Ir galų gale, kai mes sukūrėm tą technologiją, viskas pajudėjo labai sparčiai į priekį. Nes ta technologija labai sparčiai pagerina, nu, viską. Išradai variklį, išmokai elektroną valdyti ir turi elektros, tu gali automatizuoti gamyklas dabar, žiūrėk, iškart viskas sparčiai eksponentiškai juda į priekį. Tai tas teiginys, kad daug technologijos dabar atsirado greitai, tikrai nieko nepatvirtina. Gali tai būt, žinoma, gali tai būt, bet, nu, pas teiginys realiai nieko neįrodo.
Gal gyvybė kitur susikūrė visai kitaip negu mūsų suvokime gyvybės pradžia, gal variantas, kad kitur gyvybės pradžia visai kitaip užsimezgė ir savaip prisitaikė prie aplinkos. Ok, o ką norėtum pasakyti? Sure, mes nežinom, kokia gyvybė, kokiam sąlygom išsivysto, kaip išsivysto. Jo, true. O, visai kaip patieni streamai, nu nelabai. Ai, nu bet jo, kalbėjom apie sektos įkūrimą savo, tai gal visai kaip patieni streamai. O tai neatsitrenkęs meteoritas į vandenyną atnešė bakteriją ar ko ten, tai revoliucionavo per tiek milijonų metų. Man atrodo, ne taip evoliucija veikia. What? Gerai. Meteoritas atnešė bakterijų. Iš kur tos pirmos bakterijos atsirado? Čia net ne apie tai klausimas, kas kur ką atnešė, čia apie gyvybę. Bet jei, pavyzdžiui, žmogus, kai skrido į kosmosą, vis tiek paliko ten šiek tiek kokių gyvų dalelių bakterijų ar something, tai gal ir užsivesė kur nors. Jo, bet mes nekalbam, kas kur nukeliavo, kas kur ką patalpino, mes kalbam apie atsiradusią gyvybę. Nu, jo, galbūt pas mus atsirado gyvybė ir mes kažkur nusiuntėm ją, kur už 15 milijardų šviesmečių kažkoje planetoje mūsų nusiusta bakterija, kažkokia dar kažkur išvystys gyvybė. Mes kalbam apie tą pirmą atsiradusią gyvybę. Nes mes nežinom nei kaip jis atsirado, nei nieko apie ją. Anyway, šitą temą reikia grįžti, man atrodo. Googleplex šimtojų yra galimybių, kaip atomai gali susidėti, jeigu visa tai yra beribė, tai reiškia, po kiek laiko pradės kartotis. Aš kur tu žinai, kad gyvybė susidarė tam tikriems atomams susidėjus? Gal visiškai kitokie veiksniai žaidė tame. Nes jeigu galbant vien apie faktus, tai mes niekad negalim įrodyti, kad kitur yra dar kažkas, tiesiog nėra domėti tai. Jo. Bet mes galim, kaip kiti žmonės bando sakyti, kad yra matematinės, statistinės, kad yra tikėtina. Bet aš sakau, kad nežinant domenų, pavyzdžiui, kaip dažnai ar retai išsivysto gyvybė apskritai, tai mes net negalim to teikti. Ar tai yra tikėtina ar netikėtina. Kad ir kiek būtų visatoj tų planetų ir panašiai. Nu, čia iš tos pusės, bet faktai yra faktai. Jeigu žinotumėm faktus, apie juos kalbėtumėm. Labas, Mantinį. O tai ne dėl organinės chemijos susidarė gyvybė, dėl to, kad palankios sąlygos organiškai susijungti anglį su vandeniliu. Mes nežinom. Viena iš teorijų. Žmogus nežino nieko. Tu galvoji, iš tų karinių zonų, kurios stebi kosmusą, nėra matę kitų gyvų objektų, nebejuokink, jie žino daug daugiau, bet nieko nesako, nes žmonėm neišvažiuotų stogas. Tu to nežinai. Kaip ir aš to nežinau. Mes galim taip tikėti bet kokiom teorijom, bet mes kalbam techniškai apie tai, ką mes daug maž žinom bent. Nieko šito mums nesakė, reiškia, mes tos informacijos neturime, reiškia, mes galim spekuliuoti, bet tau taip įsitikinusiam būti visiškai nėra priežasties, nėra įrodymų tau taip būti įsitikinusiam. Niekada nebūk taip įsitikinęs dėl nieko realiai, nebent tai jau bus visiškai nenuginčiamas faktas. Thoughts on Parallel Universe, vienas iš tų dalykų, kuris gali būti. We don't know, mes nežinom tiesiog. Tik... Visko gali būti, jo, bet visko gali būti. Mums turėtų pohį būti ar gyvybė, ar yra gyvybė galaktikoje. Reikia realiai kalbėti apie artimus atstumus, saulės sistemą kaip ir nėra, dar kur šalia nėra pohį, nes niekas nesukontaktuosim niekada. Man atrodo, klausimas, ar dar kažkur yra gyvybė, neturi būti klausimas tam, kad gautum naudos kažkokios, ar kad sukontaktuot galėtum. Tai man atrodo, egzistencinis klausimas, bet kokio gyvo žmogaus turi būti. Kad jis suprastų savo vietą visatoj, savo vietą planetoj, savo vietą egzistencijai. Ir būtent dėl to mes turim tą klausimą klausti ir apie tai galvoti, o ne dėl to, kad kažkokia ar nauda, ar ten kontaktą užkursim, ar kažką. Vien ta žinia, kad mes būtumėm ne vieni visatoj, kad ir mes negalėtumėm su jais susisiekti, bet vien ta žinia, kad dar yra kažkur gyvybė, labai labai smarkiai turėtų pakeisti visą mūsų visuomenę. Galų galia religijas visas, ir mūsų suvokimą, ir mūsų susireikšminimą, kokie mes svarbus. Tiesiog. Ok, aš pasivysiu čiatą. Galima sakyti, visą tai, ką mes dabar diskutuojame, yra tiesiog beprasmė, nes mes nieko nedarom tolink, kad kažką sužinoti. Ne, negalima sakyti, kad tai yra tiesiog beprasmė. Aš tops sakyti galit, bet aš tom nesutinku. Sakyti, kad beprasmiška galit, bet aš tom nesutinku, aš nemanau, kad tai yra beprasmiška. Kaip ir bet kokia filosofinė tema, kaip ir bet koks klausimas apie tavo egzistenciją nėra beprasmiška. Iš tikro, pofikčiai visiems apie tas black holes, kirmgraužius ar kitas gyvybės kitose pasaulyse, ar bus seks robotai ateity visiems. Now, this is a man of culture. Bet yra teorija apie gyvybę, kur UK mokslininkai pademonstravo galimybę sukurti visas bazinės gyvybės, molekulės DNR ir baltymų komponentus ir neįmantraus pradinių komponentų rinkinio. Realiai šitas mišinys yra iš
senidro vandenilio sulfido, kurios neretai galima aptikti kosmos, šitas man visai įdomus. Sure, bet mes žinom, iš ko gyvybė susidaro techniškai. Mes nežinom procesų, kurie nulėmė susidarymai. Va tas ir yra. Not even close. Mes žinom, kad žmogus va, iš 90% vandens ir panašiai. Mes maždaug įsivaizduojam ir mes ištyrę esam, bet... Aš prakalbėjau per alertą prieš 4 minutės. Holy shit, aš atsilieku smarkiai. Lab, kofinai, ačiū už subą. Ačiū suba kofinai. Aš taip užsišnekėjau ir užsimutinęs buvau, aš net negirdėjau to alerto, tiesiog prašnekėjau. Okay. Okei, okay, aš tą atsakėjau Hatrikui, bet tų faktų negali rodyti, kad jie yra tikslus, nes visą tai sukūrė žmogus, tai gali būti fake as fuck. Apie kurios faktus su dabar kalbin, nes... Ta prasme, kai kurios faktus tu gali rodyti, nu, kai kurios negali, nu ir... Jeigu mes dabar jau nusprendžiam mokslų tikėti, nu, tai tada tikim mokslų. Jeigu mes ištyriam kažką ir patvirtinam kažką ir kaip veikia, iš kur mes žinom, kad gravitacinės jėgos egzistuoja, tai yra gravitacinės bangos egzistuoja. Tai buvo metų darbas mokslininkų, pastatytos struktūros vieninteliam tikslui, kad patvirtint ar nepatvirtint, kad gravitacinės bangos egzistuoja. Ir mes patvirtinom jas. Ir prašai, nenuginčiamai patvirtinom jas. Nu, ir tai yra faktas, mokslinis faktas dabar. Gali kažkas keistis, galbūt mūsų suvokimas blogas ar kažkas, gali kažkas keistis, bet šiuo metu tai yra faktas mokslinis tipo. Ir faktų kvestionuoti žiauriai smarkiai turbūt nemokslininkams nereiktų, nes mes va čia tai mes tiesiog chaosą sukeltumėm viską kvestionuodami. Bet jeigu jau mes pasitikim daug mokslininkų, kurie nepriklausomai patvirtina vieną ar kitą dalyką, tai manau, tom tikėti verta. Daug labiau tom tikėti verta negu bet kom kitum, bet kuo kitu. Šiandien pirkau vieną butelį, paminėti trečiadienio ir man mūsų sakė, kad alkoholis greuna šeimas ir kad geriau pasimels norėčiau. Meškinas, šiaip gali pažiūrėti, bet visų pirma įrodė tai, įrodė ir kad matematiniai skaičiavimai ir kad mūsų suvaikimas kaip juodosios skylės veikia ir kaip susijungusios juodosios skylės veikia. Jos tiesiog įrodė daug mūsų dalykų, matematinių principų, kurios mokslininkai remdavosi. Ir padėjo dar labiau suvokti mūsų galaktiką, galų gale mūsų visatą, viską. Bet šiaip, jeigu tau įdomu apie tai, tai tu pasigūglink, nes tai yra fascinating dalykas. Tas gravitacinės bangos, kai jas atrado ir kokiu eksperimentu jas atrado, tai actually fascinating tai yra. Tai vat, Vladeli, nu geriau pasimels, alkoholis greuna šeimas. Gerai, kad aš šeimos neturiu, tai galiu gert limonadą. Gerai, turiu 20 minučių. Ir aš realiai turėjau, man atrodo, dar dvi temas, jo. Na, okei, aš norėjau dar pakalbėti, gal pasilik dabar man jau kitam. Jo, aš vieną temą pasiliksiu kitam kartui. Vieną ilgesnę temą, o dabar aš turiu trumpesnę, tarkim, temą. Kurią jau šnekėjau. Jau mes šnekėjom per vakarinius per tuos, teminius vakarus, labai labai senai. Bet aš noriu ją revizitint, nes aš... Pats pastalinsiu gal biškį dalykų. Bet jei visi būtų priverstinai iki mirties turėtų mokytis, kaip mane ar kažkas pasikeistų, žmogus tiesiog ištisai mokosi ir iš tiesų išmoksta, nes jis nieko kito negali daryti. Tiesiog, o kas apie tai kalba, kam to daryti? Man atrodo, nereikia nieko versti žmogaus daryti for the most part. Su išimtima, aišku, bet man atrodo, ko mažiau reikia versti žmogų kažką daryti. Gal žmogus nenori mokytis, gal jisai nori tiesiog piešti ir kurti meną arba muziką kurti ar panašiai. Viduramžiais niekas nieko neprivertė mokytis, bet žmonės patys to siekia ir darė atradimus. Kai kurie žmonės nori mokytis, tegu mokosi, kai kurie žmonės nori piešti kurti, tegu jie tą daro, kai kurie yra įvairių, o kažkai iš vis kalbu apie kažkokį vertimą. Anyway, greičiau mirtis daugumos ateitų, nes pradėtų žudytis realiai, jeigu žmogus tuo nesidomi bereikštis mokslas taptų. Manau, žmogus apskritai gali excelinti tik tame, kas jam patinka. Nes jeigu tu versi kažką daryti, kas jam nepatinka, manau, iš to labai neproduktyvų gaunas. Tame esmė, labai labai neproduktyvų gaunas. Gerai, tai va ta tema buvo, kurią norėjau pašnekėti. Tai buvo naktibaldu tuose mūsų teminiuose vakaruose paprasta tema. Aukščiausia ir žemiausia taškai mūsų gyvenimuose. Realiai gyvenimas yra toksai, kad yra visokių pakilimų, nuosmukių ir panašiai, bet dažniausiai, nu, bent jau žiūrint iš tos, bus vienas taškas, kuris tiesiog bus aukščiausias arba žemiausias.
Ar man įdomu, ar jūs apie tai nors mąstėt, arba dabar gali sugalvoti ir pasidalinti. Vat, jūsų gyvenime, koks buvo aukščiausias pas taškas? Ir koks buvo žemiausias taškas? Nes aš kiek pamenu, kai mes tą temą kalbėjom, žmonės gan pasidalino įvairiais. Kai kurie buvo dar jauni žmonės, tai ten jau žemiausias taškas buvo, kai daug prigėrė arba ten egzo neišlaikė. Kai kuriems buvo aukščiausias taškas irgi panašus, kai daug prigėrė. Bet jo, man įdomu, nes aš tada papasakau savo aukščiausią ir žemiausią. Ir aš dabar apie tai galvodamas, aš biškai kitaip mąsčiau. Ir aš apie tą pasidalinsiu, bet pirma, man įdomu jūsų. Aš dar turiu 15 minučių dar turim, tai vat jūs papasakokit, pavyzdžiui, savo ką nors. Mano gyvenimas per daug lygus, toks mano akysė. Nu, bet tai vis tiek yra kažkokių, vieną dieną blogiau jauties, vieną dieną geriau jauties, tai jau iš karto bus žemiausias ir aukščiausias. Ir dabar tu taip gali surasti, identifikuoti gal žemiausią ar aukščiausią tašką kažkaip. Žemiausias tai švyturio lūs. Oh my god. Bet jau žmogus genai turėtų keistis, mano manimu, iš tiesos giminės mokos ir išmoksta, tai manau, daugeliui norėtų mokytis. Manau, per maži čia būtų kiekiai, kad tu taip pakeistum žmonių genus. Genai ten keičias per tūkstančius, tūkstančius, milijonus, vos ne metų evoliucija. Tai čia, kad vieni pasimokys ar kiti, aš nemanau, kad labai ten kas pasikeistų. Bet, I'm not sure. Gal tiesiog propaguotum tą geną, jeigu tu mokytumės, sustoktum su žmogum, kuris mokos ir tada tu tuos genus kažkaip praleistum, bent jau tuos mokslo sekimo ar kažkaip informacijos sekimo ir gal taip padėtų, bet ne pati evoliucija, aigės. Nežinau, čia kita tema, anyway. Žymiausias most likely dabar, aukščiausias gal prieš 6 metus, kai normaliai sportavau, turėjau planų ateičiai ir panašiai. Kodėl dabar planų ateičiai, pažiūrėjau, nebeturi? Kodėl nebesportuoji, kodėl nebeturi planų ateičiai, kas pasikeitė tada? Nes liūdna, kai dabar žemiausias taškas, tarkim. Gal apie savo žemiausią tašką nepasakosiu, nes biškai ne kažką, aukščiausias bus, manau, penktadienį. Kas bus penktadienį? Žemiausias taškas bronz 4, aukščiausias diamond 4. Va čia tai tikra gyvenimo istorija. Kai gimiau, buvo aukščiausias taškas. Po to diagnozavo neįgalumą ir krentų. Dabar laukiu egzo atsakymo. Tai bus arba aukščiausias, arba žemiausias taškas. Wow. Žemiausias, kai mano geras draugas nusižudė, o aukščiausias, kai studijas pradėjau. Nu jo, va čia žemiausias taškas, kur tikrai turi įtakos žmonių gyvenimuose. Aukščiausias, kai studijas pradėjau. Valid. Diplomo atsėmimas. Ok. Ai, penktadienį bus diplomo atsėmimas, ok. Čia, jo, čia iš tikrųjų gyvenimuose žmonių gan aukštas yra taškas, toksai, kur jau daug ką ir parodo daugumai bent jau žmonių. Neišlaikiau 10 klasės matkės pupo, truko 2 taškų iki 4 teigimo. Čia čiūjų žemiausias, arba čiūjų, kad su akiniais. Tai nėra žemiausias taškas, kad su akiniais esi, come on. O dailės pataisų ėjimas, žemiausias taškas, va dabar. Žemiausias taškas, nes su akiniais esi, grinai, aš irgi, what? Kaip žemai mes turim tada visi kristi, nes čia kas antras dabar su akiniais, kaip visą laiką prie ekranų praleidžiam. Tai tu gal daunas, kad pup neišlaikė. Mešinė, kodėl taip agresyviai? Na, taip agresyviai į polį. Jo, čia tas dėl akinių mane prajokinasi. Aš, bet, jaučiuosiu tarp tablų žmonių gyvenu. Tarp žmonių gyvenimų, jo. Sukinis esant neišlaikyti pup, čia va čia tai žemai. Dar jeigu pasakytų, kad azietis yra, vapšė, nukryžiuotum. Žemiausias taškas, kai nemokis sukti džiojant aukščiausias, kai mokis. Aminu, čia tiesiog tavo pupą visi tu parikai, aš net nežinau, kas tas pupai yra, kaip jis išsišifruoja, bet still, nu, ok, neišlaikė, whatever, mes nežinom, kas buvo, nu, bet taip agresyviai pult nereikia. Jo, tai va, dailės pataisų žemiausias taškas, aukščiausias taškas 17 gimtadienis, oh damn. Tai dar visas gyvenimo aukščiausiai ir žemiausiai taškai prieš akį visiškai dar. Jo, sukinis tą šovę, tai kas nors subo padovanokit jam, kapą. Žinai, kaip redite goldą duotą, tai čia subaduokit. Kiek turiu dar? 10 minučių, gerai. Viskas pasikeitė, kai išėjau už save gyvent. Dirbu visiškai brain dulling darbą. Jau porą kartų teko suprast, kad kitais žmonėm negalima pilnai pasitikėti. Mokslus teko nutraukti, nes likau apgautas darbovietės, esu skolos ir neturiu jokių ambicijų bent šiuo metu. Jo, čia gyvenimo tokia korta duota nėra pati geriausia, bet aš tikiuos, kad susitvarkysi, ta prasme, plus, jeigu darbas labai dulling,
ieškok tada gal kaip nors, kaip kad hobi ar kažką užsiimti to, kad tu actually nori užsiimti. Ir tiesiog tam skirk laiko, gal vieną dieną ir iš to galėsi pragyventi. Kai kada pasiseka šitaip, mažų mažiausiai bent jau darysi kažkiek ir kas tau patinka. Bet jo, skolas išsimokėsi su laiku. Plėta musė, come on! Bet jo, ambicija, aš suprantu, kad toks situacija tokia gali būti sunki, bet tiesiog sėkmės susitvarkant su tom ir viskas įmanoma. Skolos amžinai nesitęs, ambicijos irgi gali atsirasti iš vos nei iš niekur. Reikia tiesiog išsijudinti gal iš tam tikros tos duobės tokios inercijos biškai gaut, kaip sakant. Aukščiausias, kad prasidėjo atostogos. Negaliu už vairo aš. A, okei. Okay. Eikalos atsigar. Žemiausias taškas 200, 2000, 2010 metų mėmės. Aukščiausias taškas 18 metų. Okei. Okay. Aukščiausias, kai baigiau mokyklą ir įstojau į univerą, žemiausias iškart po to, kai išmetė šunį, paliko pana, likau gyventi vienas ir draugų nebeliko. Čia jo, čia toks būna jo, čia toks būna tiesiai gyvenimas su kumščiu į šikną suvaro. Jep. Aukščiausias, kad prasidėjo atostogos, žemiausias, kad Veryga uždraudė gerti iki 20 metų. Jei gyvenimas tiesiog super hardcore ruined, jo neįmanoma pataisyti better kiss. Nors sužinosi, kas būna, kai miršti. Jo, čia tai neklausom šito patarimo. Čia žemiausias taškas buvo, kai supratau, kad visi draugai pažįstami, kuriuos turiu, nėra draugai ir visiškai neturiu žmogaus, su kuriuo galiu atvirai ką nors pasidalinti. Jo, tinki. Žinok, daug žmonių gyvenime šitą patiria. Labai daug. Net stebėtinai daug. Bet tai tiesiog išmoko mus bendrauti kitaip biškai ir atsirinkti žmonės kitaip. Ir tikrai gali susirasti žmonių, jeigu dar iki dabar neturi, tikrai gali susirasti žmonių, su kuriais galėsi atvirai bendrauti. Aš buvau panašioje situacijoje kartą gyvenime, kur aš papasakosiu tuoj apie tai, bet jo, viskas įmanoma. Gyvenimą visada galima pataisyti, čia linkėjęs žmogus nužudyti žemiausias lygis, aš tave pats supišiau dabar. Kadangi jau girtas, tai va, problemas galelė sprendžia dabar čia, kas turi problemų, jinai jums supis ir tiesiog, kadangi jau girtas, tai manau mano žemiausias buvo, kai per fizinę pamoką psišikau ir šortai suplyšo. Žemiausias taškas, kai pradėjau karaliaus streamų žiūrėti. Čia tai true. Čia tai true. Aukščiausias, kai modą gavai. Nu, bet dar kinda young esu, tai nevrojant bus žiūrėjau. Šortai suplyšo nuo šūdų kiekio ir priputi bešignos. Wow. Gražiai Wow, bendavo. Kokia intelektuali diskusija užvirė, tiesiog taip džiaugiuosi. Tu neturi giminių, tu neturi jokių brangių žmonių, esi depresinė, neturi tikslo gyventi, neturi draugų, esi broke as fuck, neturi būsto, nieko neturi, turi nepagydomas ligas, sakai, galima pasiteisyti. Visą laiką bus situacijų labai blogų, bet netgi blogiausiose situacijose yra žmonių, kurie sugeba rasti kažkokią viltį ir gyventi normaliai, džiaugtis gyvenimu, tarkim. Belenkiek tokių situacijų yra. Ir pavyzdžių tokių yra. Kai kurie žmonės pasiduoda, kai kurie kovoja. Aš nežinau, koks aš būčiau, aš turbūt irgi pasiduočiau, gal ne. Aš nežinau, neįsivaizduoju. Bet čia labiau nuo žmogaus priklauso, o ne nuo situacijos. Nes kai kurios situacijos yra tragiškos, teisybė. Ok. Tikrai aš papasakosiu trumpai tada apie savo. Kai mes tą temą šnekėjom prieš porą metų, aš apibrėžiau porą dalykų. Mano kaip žemiausią tašką, tai apibrėžiau tą dalyką, kai išsiskyriau su savo ilgametę draugę, mes prabuvom 9 metus kartu ir mūsų santykiai buvo tokie, kad mums realiai nieko daugiau apart vienas kito nereikėjo. Ir mes galbūt ir reikėjo, bet taip gyvenom, kad tiesiog savo pasaulį, izoliuoti nuo pasaulio, tarkim, dviese buvom. Aš, jinai ir viskas, ir daugiau viskas. Ir ko pasekoji, kai mes galų gale išsiskyrėm, aš grįžau namo vieną dieną ten ir tiesiog tušti namai ir aš neturiu nieko, nei vieno pažįstamo, kam aš galėčiau, nu pažįstamų, tarkim, porą turėjau, bet neturiu nei kam parašyti, neturiu su kuo pašnekėti, aš neturiu draugų, aš net nemoku bendrauti su žmonėm. Aš nežinau, ką daryti, kad susipažinčiau su žmonėm. Tai va ten tikrai buvo, tarkim, mano gyvenimo žemiausias taškas. Ir jo, ir va ta situacija realiai tada. Per metus aš labai labai smarkiai pasikeičiau kaip žmogus ir aš pradėjau bendrauti su žmonėm, mokytis ir dabar yra daug geriau iš tikro, dabar visiškai tos problemos kaip ir nebėra. Stream turėjai hebros, tai visai aš tada nestreaminau dar, nu, tai bent jau. Duok juos FB, Black Minis, o Jėzau, ne, tu nejuokauk.
Vien tik geri prisiminimai man apie tą žmogų. Aš buvau tragiškas draugas, aš stebiuos, kaip jis 9 metus su manim ištempė. Anyway, bet tai buvo žemiausias taškas. Tuo metu, vat, prieš 2 metus aš pasakojau apie savo aukščiausią tašką. Tai tuo metu aš sakiau tai greičiausiai, kai patekau LSS. Nes tai vis dėlto buvo mano toks karjerinis aukščiausias taškas, daug metų rezultatai, daug metų darbo, kaip ir buvo įvertinti to vienu pasiekimu. Ir dabar aš biškai gal kitaip mastau, aš dabar net nežinau, ar galiu pasakyti, kad tai buvo mano aukščiausias taškas. Jinai neklaipėdėti. Dabar aš galvočiau, galbūt net dabar mano aukščiausias taškas yra, nežiūrėkit, kaip aš galvoju apie tai. Aš per tuos keletą metų, po to LSS'o viso, aš per tuos keletą metų, nu, išsiskiriau su draugą, taip tapo, pradėjau bendrauti su žmonėmis, susidau ir tikrų draugų daug, ir labai daug gyvenime patyriau tokių dalykų, tarkim, kurie man davė tokį, aš nežinau, kaip čia apibūdint, aš įgavau labai daug perspektyvos, aš įgavau tokio žinių, vidinės laisvės, kurios aš niekad neturėjau prieš tai. Tai man atrodo, aš dabar esu daug labiau open pasauliui ir visiems dalykams, ir gražiems, ir negražiems, ir daug daugiau ir suprantu, ir žinau. Ir tai man yra labai svarbu, man labai labai svarbu tai yra. Tai man atrodo, kad mano tas aukščiausias taškas ir dabar. Ir aš nesakau, kad ar aš esu laimingesnis, tai net nėra apie tai. Tai yra grinai apie tai, kaip tu jautiesi vos ne su savo egzistencija. Dabar aš nematau problemų kažkada liūdnas būti. Aš nematau problemų ir vienišas pabūti, jeigu to reikia, kai ten ar draugės neturi ir išsiskiri. Anksčiau tai galbūt būdavo problema arba tragedija, kad o dievė išsiskiri su draugė, tu dabar vienas esi. Ir ta vienatvė ir panašiai. Kažkaip, vat, kai tu daugiau visko praeini, kai perspektyvos atsigauni, kai potyrių daugiau atsiranda, tau tos problemos nebėra tokios sudėtingos, tarkim. Ir jo, ateityje aš gal susirgsiu kokią lygą ten, ar kažką, ir tai galbūt bus mano žemiausias taškas, bet žemiausias taškas biškai kitaip. Vat, geriausia žmogui taška yra daug sunkiau apibrėžti kažkaip, nes man atrodo, jis turėtų į ateitį vis keistis. Nes vat, jeigu vienam pasiekimas, vat, išlaikyti diplominį, gauti ten, tipo, jo, tai yra geras pasiekimas, bet tai nėra tavo gyvenime didžiausias pasiekimas, nes tu panaudosi tą diplomą kažkam arba ne, nu, bet dar bus aukštesnis pasiekimas. Lygiai taip pat su LSS'u, jo, tai buvo vienas gal gan karjerinis aukštas pasiekimas, tarkim, bet tai nebuvo mano gyvenimo didžiausias pasiekimas, ir tai būtų durna, net taip ir naivu galvoti, labai limituojantis toks būtų galvojimas. Tai man bent jau atrodo, kad dabar aš turiu daug daugiau įrankių, negu turėjau prieš 4 metus ir gyvent, ir daryti dalykus, ir veikti kažką. Ir manau, kad dar į ateitį lygiai taip pat bus tie aukštesni taškai ir viens už kitą aukštesni ir dar tikrai nepabaiga, nes ir planų tokių prisigalvoji ir panašiai, kad gal kažką dar padarysi. Tai jo, tiesiog, visi modikrais draugai. Aš, pažiūrėjau, nebėjau būti vienas kažkaip, nekybina vienatvė, per baisiai yra žmonių, va, gerai visai nėra. Ai, ta prasme, nesupras mane teisingai, tipo, čia nėra taip, kad aš tobulas ten ar labai gerai jaučiuosi visą laiką ir panašiai. Aš turiu savo demonų, aš su jais kovoju ir kovosiu, turiu ir labai blogų dalykų, su kuriais turiu dealinti ir panašiai. Bet jo, mano outlookas, sakyčiau, mano tiesiog laisvė smegenyse, ta minties laisvė. Man yra labai svarbus dalykas ir tai yra mano didžiausias pasiekimas, bent jau man šiuo metu taip jaučias. Ir jo, visiems pasiekimai būtų skirtingi, tas visiškai teisybė. Vienam gal daug svarbiau yra visai kiti dalykai ir kai jie tą dalyką gaus, jie bus aukščiausiam savo taške. Man vat, labai svarbu buvo laisvė, minties laisvė ir vat, tokie dalykai, žinios, patirtis ir kadangi to daugiausiai dabar turiu negu kad gyvenime turėjau, todėl ir yra mano aukščiausias taškas gyvenime. Tai vat mano atsakymas šitaip pasikeitė. O dabar, draugai, viskas. 2 valandos praėjo. Nutraukiau, beje, jis jau labai laikėsi ant planų siuliukų. Nutraukiau paikos šitą. Reikės kviestis, ką nors, kad man užrištų, nes pačiam. Tai aš nežinau, kaip jį reikia pritvirtinti normaliai, kad laikytus. Nes jis praktiškai vos laikėsi jau ir ten tų šniriukų nebeliko. Čia jau reikės duoti paikai, kai jinai man sutvarkytų, jį kažkaip perdirbtų, nes dabar aš nežinau, kas jau reikės daryti. Rip. Anyway, dėkui žmonės, kad buvot. Vakariniai pasikalbėjimai numeris 17. 17
savaičių iš eilės, išskyrus vieną. Vieną trečiadienį praleidau, bet realiai 17 laidų padariau per 18 savaičių. Tokių 2 valandas iškalbėjom. Šiandien jūs labai man padėjot, labai daug prirašėt irgi, man tiesiog porą temų reikėjo tik pagalvoti ir jūs kerinote, bet aš net nenustebau, nes tos temos buvo labai populiarios apie sąmokslo teorijas ir tada. Tai jo, labai dėkui. O dabar ką, dabar sakau gero jums vakaro, gero trečiadienio, susitiksim rytoj ryte, dar nestreaminsiu, nes kompa greičiausiai rytoj vakare, rytoj dieną gausiu, bet 29 dieną, kaip bebūtų, vakare bus streamas. Žiūrėsim, palaikysim lietuvius, tai susitiksim tada. Dabar sakau, iki, viso geriausio, ate, sėkmės, kur mano outro, čia.